pagal kiniečių filosofiją yra. Taigi, kaip pasakyti, geriausias mūšis yra tas, kuris taip ir neįvyko. Be kraujo. Be kraujo, kitaip neįvyko mūšis. Ir, taip. Bet dabar vyksta mūšiai su krauju, taip? Dabar vyksta ne mūšiai, jau karai vyksta ir matomai plėsis ir dabar į kur išeis, jeigu, pavyzdžiui, paimsim Izraelį, tai nemanau, kad tai visai atsitiktinis dalykas, nes jeigu mes tai pasižiūrėsim, tai tie konfliktai jau pakankamai seniai prasidėjo. Labai seniai, tai šimtus metų, ne? Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Papildai sportui numeris vienas. Užsuk į mūsų internetinę parduotuvę humanperformance.lt ir išsirink savo tinkamus. Tai jeigu taip žiūrėti karus, tai kiek žmogus gyvena, tiek kariauja. Bet būtent vat arabų regione. Arabų regione, nu jeigu paimsim Izraelį kaip tokią valstybę, tai jos tengi nebuvo. No. Ir tada atsirado ta valstybė. Aišku, o kaip suprast atsirado valstybė? Jie tiesiog rado plotą ir visi... Ten, aš dabar tiksliai tos visos istorijos tikrai nežinau, nesu istorikas. Ten labai sudėtinga. Šiaip taigi buvo žydų valstybė, dargi, o tais, prisiminkim Bibliją ir Kristų, tai kas Kristų nukryžiavo? Ir man ten patiko vienas labai gerai pasakė, aš sakau, dar vienas sako paslaptį pasakysiu, Kristus buvo žydas. Tai, nu, ta prasme... Bet paskui tūkstančiais metų ten gyveno arabų klajoklių šeimos, tai yra klanai, jie ten gyveno ir paskui buvo, berods ten 40 kažkokiais tai metais, jau po antro pasaulinio karo, buvo nutarta, kad žydai turi turėti savo vietą, kur, nu tai yra tauta ir tauta turi turėti savo vietą ir tada atsirado Izraelis. Ir jeigu žiūrint, kiek aš žinau tos istorijos, tai... Pradžioj anglosaksų pasaulį žiūrėjo pakankamai skeptiškai, tai yra jungtinės tautos sprendimą priimė, nu ir gyvenkit. Ir kas žydam padėjo? Amerika. Stalinas. O kaip buvo įdomiai, reiškia, dabar, nu pas mūsų istorija tai labai įdomu, reiškia. Pavyzdžiui, nu nenoriu tikrai nieko peikti, bet pavyzdžiui, aš skaitau, kad viską galima, bet negalima iškreipinėti istorijos. Ir tai yra buvo, tu ją turi priimti tokia, kaip buvo. Taip, daryti išvadas, bet priimti kaip buvo. Ir, pavyzdžiui, aš klausiau, kada buvo Osvencimo išvadavimo, nu, kada Osvencimo kalinius išvadavo iš hitlerinės, iš fašistinės Vokietijos, sakysim. Ten buvo, nu, žiaurus buvo, mirties stovykla, kitaip, kas ten papuldavo, tai aišku, kodėl. Ir aš klausiau Amerikos ambasadoriaus sveikinimo žodį. Jis maždaug skambėjo taip, tu nepacituosi žodis į žodį. Kada sąjungininkai išvadavo Osvencimą, mes pamatėm tūkstančius nukraujavusių, bemirštančių žmonių. Jungtinės Amerikos valstijos prarado virš 200 savo piliečių šitam kare. Ką žmogus, kuris nieko nežino, turėtų suprast, kad tai Amerika išvadavo, o juk istorijoje mes žinom, išvadavo tarybinė kariuomenė. Amerika tada dar buvo labai toli. Ir iš tiesų žuvo, bet toks padavimas, kartai, kurie nežino, jisai praktiškai iškreipė, nes tarybinė kariuomenė buvo, nes buvo sąjungininkų kariuomenė. Tai buvo Amerika, tai buvo Britanija, tai buvo Tarybų sąjunga ir, pavyzdžiui, vakarų pasaulio indėlių į tą karą, nu, abejot tikrai nereikia ir jis yra milžiniškas, nes mano vertinimu... Jeigu nebūtų atidarytas antras frontas, jeigu nebūtų to viso lendlizo, jeigu nebūtų tos visos paramos, kurie gavo tarybų sąjungo viso karo metu, tai klausimas, kaip būtų pasibaigę. Nu, bet kaip mano vienas draugas istorikas, sakė, Valdai, sakė, istorija nėra, kas būtų, jeigu būtų, nes yra taip, kaip yra. Bet kokiu atveju, juk kada jau buvo Berlynas ir kada jau buvo karo pabaiga, tai Vokietija kontroliavo dar pakankamai daug ir Europos, ir Afrikoje, ir taip toliau. Ir ta kapitulacija buvo ne šiaip savo. Ir be abejonės, be vakarų pasaulio. Čia tas kreipimas yra kaip mūsų karta, kada mokėmės antro pasaulinio karo istoriją, mes žinojom, kad viską Tarybų sąjunga padarė. Kada tu klausi amerikiečių, tai jie aiškina, kad viską padarė Amerika. O kiti tik tai sėdėjo. O iš tikro, kada dabar pasižiūri, tai praktiškai, ir man keista, kodėl to naratyvo nėra, kad vat, buvo
ko gero, unikalus istorinis momentas, kada skirtingų požiūrių, skirtingų, sakysim, santvarkų valstybė susivienijo prieš vieną blogį ir laimėjo kartu. Kitaip sakant, ir dabar, aš manau, kad jeigu nebūtų susivienę, nieks, dabar nieks nežino, kaip sakau, kas būtų, jeigu būtų. Bet faktas parodė tai, kad fašizmą priimė, na, didžioji dalis pasaulio, kaip tą, vadinamą, absoliutų blogį. Ir visi susivienijo. Nu, tai taip ir reikia pasakot. O kam dabar? Tai mes laimėjom, tai kieno ten muskulas didesnis. Tai nėra didesnių, mažesnių, yra bendros pastangos, yra visada geriau. Tai ir šiandien, jeigu mes pažiūrėsim, pavyzdžiui, aš, kodėl aš, pavyzdžiui, neparašiau nei vieno posto kol kas, nei apie Izraelį, nei apie, tai nereiškia, kad aš negalvoju, nesiku, nežiūriu, arba netgi neparašiau posto apie tą vat, internetinę ataką, reiškia, prieš mūsų mokyklas, kiek 750, na, neparašiau. Todėl, kad ant emocijų tokių dalykų negalima. Bet aš labai sėku, kaip kiti rašo. Tai mes labai skubam, ir ypatingai Lietuvoj, už kitas nepasakyti, mes labai skubam, iškart suras kaltą. Taip, Ukraina, rusai. Reiškia, Sakartvelas, Gruzija savo laikai, rusai. Nors, pavyzdžiui, aš tada buvau NATO karinio komiteto narys. Tai teisybės dėlį reikia pasakyti, taip, rusai provokavo, rusai ten kažką tai darė, bet atakavo rusų taikdarius gruzinai. Nu, tai buvo. Tai paskui ir finalė kągi NATO nutarė apie tą konfliktą pasakyti. Pasakė, kad Rusija buvo apkaltinta neadekvačių atsakų. Sutikim, yra skirtumas tarp atsako adekvatumo ir tarp užpolimo. Tai ir šitoj vietoj jau pas mus vieni ten žydus kaltina, jau viskas ten, žydai ten visus žudo, reiškia, ir jie ten tokie ir tokie ten, reiškia, kiti Palestina, Hamas, nu, kad Hamas yra teroristinė, tai čia daugmaž pasaulį sutarė. Bet užmirštam dar vieną momentą, ot, Aleksai, tu man pasakyk, jeigu galima, o tai vis mane klausinėjai, aš noriu paklausti. Ar reiškia, kad mūsų vakarų civilizacija ir kultūra, o tą, ką mes išpažįstam, lietuviai, tie patys amerikiečiai, didžiąją daugumą Europą, o tai mūsų tavo demokratija, tą, ką mes vadinam demokratija, šiaip demokratija yra žmonių daugumos valia, jeigu tai paėmus jau, tai yra tautos valdžia ir taip toliau. Vėl čia toks lėdinis nukreipimas apie laisvės, galbūt paskui pakalbėsim absoliutį tą laisvę ir neabsoliutį tą laisvę, ar demokratija ir anarchija yra tas pas. Nesvarbu, aš dabar kalbu iš principo demokratija. Ar tai reiškia, kad mes gyvenam teisingai, o visi kiti ne? Tai yra slavų pasaulis neteisingai gyvena, arabų pasaulis neteisingai gyvena, budistų neteisingai, o tik tai mes. Nu, aš manau, tai priklauso labai nuo iš kur tu informaciją gauni, ir kadangi visi sėdi YouTube, Google ir telefonus ir panašiai, ten vis tiek amerikiečios kompanijos, tai... Nu, yra toks dalykas. Ne, bet aš turiu menį dabar ne apie YouTube, apie Google, aš tiesiog apie žmogaus vidinę mentalitetą. Ar teisinga galvot, kad taip, kaip aš gyvenu, teisinga, o kaip kiti gyvena, yra neteisinga. Nu, tai aš manau, kad taip galvoti yra neteisinga. Kitaip sakant, mes gyvenam taip, kaip mes gyvenam, ir mes turim taip gyventi, ir mes turim puoselėti savo vertybės, ir mes jose turim gyventi. Aš šiaip jau priminsiu, vat, jūsų karta taigi nežino, koks buvo bolševikinės Rusijos šūkis, Lenino, paskui Stalino, kad mes socializmą į Europą atnešim durtuvais. Stipriai skiriasi. Mes dabar demokratijos durtuvais kartais nenešam kur nors. Tai čia toks labai filosofinis klausimas, pavyzdžiui, aš jį seniai savo atsakęs. Nes man teko, sakau, ir Afganistane gyvent, nu, kaip gyvent, ten taip įdomi, nu, kariaut, sakysi. Paskui aš Turkmenijai labai ilgai gyvenau, Uzbekistane, toj pačioj Rusijoje. Ir aš labai gerai pažįstu tų šalių ir tų tautų kultūrą. Ir aš ją tiesiog priimu, nu, jeigu aš gyvenu tarp musulmonų, Uzbekistane tam, pas manegi uzbekų draugų, taigi krūva, reiškia, nuo karo mokyklos laikų, ir turkmenų krūva draugų, taigi, nu, normalų žmonės, ir aš esu skirtingai nuo daugelio Lietuvos žmonių, Karaną skaitės, rusų kalboj tiesa, vertimą, nu, už vertimą negarantuoju, nu, tai paskaitykite įdomumo dėlį, Karaną ir Bibliją, nu, taigi, seseris dvynės.
Karane apie karus ir apie neapykantą nieko neparašyta. Tai va, ir susipažinę su ta pačia Azijos kultūra, pažiūrėjau, dykumos yra įstatymai. Ar žinot, kad jeigu kraujo priešą sutiksi dykumoj, išalkusi, tai tu turi jį atvest namo, išmaudyt, pamaitint, tavo žmona, ten skaitosi aukščiausias pagarbos lygis, turi jam nuplaut kojas, tu jį turi paguldyt, leisti išsimiegoti ir paleist. Ir po 24 valandų tu turi gali sėst ant žirgo ir pavyti ir užmušti. Vat įdomi logika, ne, kaip pagalvoji, bet joj labai gili prasme, nes per tai kartais kraujo tie kerštai baigėsi, nes kada tu žmogų priimai, nes kaip pagalvoji, kraujo kerštas, taigi baisus dalykas, tai kažkas kažką kažkada tai nužudė. Ir paskui kartom, tėvai, seneliai ir taip toliau, reiškia, tai... Va dabar, nu, tai čia, dabar panašiai gali būti, pavyzdžiui, vat vaikus tos, kurios ištraukė iš Izraelį iš koncerto, iš festivalio nužudė, jų tėvai visam gyvenimui atsimins šitą išpolį. Tėvai taip, aš jokių būdų, aš nesu iš tų, aš esu labai giliai tikintis, aš kažkada mes kalbėjom, sakysim, mano įdomus kelias per tikėjimą buvo, nes iki to aš buvau labai aršus ateistas ir komunistas ir ateistas ir ta prasme, nu tai buvo, aš buvau tarybinis karininkas, atitinkamai ir auklėjimas buvo, bet tas atėjo, tiesiog savaime, be kunigų, be nieko, nes kada tu matai tą mirtį ir kada tu suvoki, kad ne šiandien, rytoj ir tu ten būsi, nu, šansas labai didelis, daugiau negu pusė, sakysim. Tada tu pradedi, tokios, aš atsimenu, kaip į mano galvą pradėjo ateiti mintis, kad pagal tą, sakysim, požiūrį, kokį aš turėjau, tai aš esu mėsos gabalas. Jokių dvasių, jokių sielų nėra ir paskui, kada tu staiga pagalvoji, kad šitą mėsos gabalą, tai užkesti ir kirminai su jas, tai savaime pradedi galvoti ir tada įsijungia mąstyseną, bent jau pas mane. Ir tu pradedi galvoti, kad pasirodo, kad žmogus kiek gyvena, tiek tiki. Ir dabar galvoji, kad tu pats protingiausias už visus tūkstančius metų. Nu, ir ateina. Jo, bet aš, pavyzdžiui, nelabai išpažįstu, kad jeigu davė tau į dešinį skruostą, kis kairį. Nu, matomai, ne. Ir pas Giedrę Gurienę laidoj komentaras TV, aš vieną kartą pasakoju, mano bičiulis, toks, netgi ne bičiulis, labai artimas draugas, Afganistane mums teko su juo tokioj situacijai būt, kad mes kažkur tai, gal kokie 40 minučių dviesi buvom likę apkase ir asišaudinėjom. Tai, jau, tai tas jau labai svarta. Tai vat jo kaimynas savo dukrą su vaiku išsiuntė į sodą, nu, tam, kad nuo apšaudimų ir raketą pataikė į namelį. Tai sako, tas, kas liko, sako, vieną kartą sutilpo. Paėmė, jau pagyvenė žmogus, paėmė ginklą ir išėjo. Tai jisai niekada to ginklo nepadės. Tai mes gal nepainėkim dviejų dalykų, reiškia. Atleist tokiais atvejais, nu, pagal savo natūrą aš turbūt neatleisčiau. Jau atvirai kalbant. Aš už save gal. Yra žmonių, kurie atleist, giliai tikinti žmogus gali atleist. Matyt, atleist, na, aš ir nekviečiu atleist. Tačiau yra, na, sakysim, kaip ir apie laisvę, kada jeigu kalbėsim, tai, nu, nėra tos absoliučios laisvės. Ir tai yra žmonių apgaulė, kada jam bando įteikti, kad laisvė yra adekvati, yra absoliuti. Tai ir čia kažkada, tai kada, na, ateina tas klausimas, kad vis dėlto žudynės reikia baigti. Kaip apie kraujo kerštą kalbėjau, tai juk, kada kai kurios giminės, jie net nežino, nuo ko jis prasidėjo, jie tik žino, kad tai yra kraujo kerštas. Tai aišku, turi praeit laiko, turi praeit kartos. Paimkime antrą pasaulinį karą. Kiek buvo žmonių Rusijoje, Prancūzijoje, Tarybų Sąjungoje, Lietuvoje, taip pačioje Ukrainoje, kuriuos įžudė fašistai? Nu, milijonai. Milijonai. O jie turėjo milijonus tėvų, vaikų. Taip, ir visi šitą. O kiek vokiečių žuvo taikių žmonių, aš turiu minį. Juk nepaslaptis, kad kada ėjo, tai ir prievartavo, sako, net ir pagyveno, vienu prievartavo, žudė. Nes aš kodėl sakau, aš mačiau karą, karas yra žiaurų. Ir, nu, ir kare nėra, tu tai yra kaip įstatymai yra kaip nustatytos tvarkos, bet kas gi laikosi tų tvarkų, kada virš tavo galvos kulkos lekia. Tai karas yra žiaurus dalykas ir jis ten, nu, tos taisyklės yra labai tokios teorinės, o taip nėra. Tai yra, bet tai dabar pagal visą idėją, jeigu paimtai tautos visos šitos, viena kito turi po šiai dienai nekest, nes pas kiekvieną
pavyzdžiui, Tarybų sąjungoje, tai, reiškia, nu, turbūt kiekvienoj šeimoj buvo žuvusių. Tai reiškia, dabar jau nekes visą, o dabar pažiūrėkim tos pačios Rusijos ir Vokietijos santykius. Ne dabar aš turiu iki tų visų Ukrainų. Taigi normalų santykiai ir bendrauja, ir kalba, ir nu, supranti, kad taip yra. Bet ateina laikas, kada reikia vis dėlto derintis ir savo skausmą pasilikti savo. Nu, tai taip diktuoja. Taip diktuoja gyvenimas pas, nes kitaip, tu, jeigu pradedi galvoti, tai gerai, dabar žuvo, tai žus dar ir antras vaikas, tai žus ir trečias vaikas, ir tu žusi, ir taip toliau, tai kažkur tai turi būti nubrėžta linija, kaip ir nekaip, kaip be būtų skaudu. Nu, tai va taip galvoju. Tai kokios mintis, kai išgirdot naujieną apie Hamas ataką Izraelį? Ar galvojat, kad tai netiesa? Melaginga informacija, dezinformacija. Ne, taip negalvoju. Tikrai, praėjo vaizdų labai daug. Kodėl Mossad nesureagavo ir panašiai? Tai, kaip taip lengvai jie galėjo su tanku tiesiog įvažiuoti ir paimti jos? Aleksai, va čia, aš gal taip, galbūt aš užduosiu klausimų, į kuriuos pats savo atsakymus kaip ir turiu. Bet kadangi no, tikrai nenoriu nuteikti prieš save žmonių, nes prie to reikės prieiti palaipsniui. Ir aš tikiu, kad žmonės prieis, kaip lygiai prie karo Ukrainoje reikia prieiti palaipsnių ir tikrai dar nelaikas kalbėti. Ta prasme, dabar mes turim, ką turim ir ten jokių būdų negalima teisinti vienos ar kitos pusės ar kaltinti vieną ar pusę vieną reikšmę, bet turim faktą, kaip man tas pats sunus vieną kartą pasakė, tėti, žiūrėk, ne Ukraina įskrido į Rusiją ir subombardavo visą valstybę. Ir šiaip tai visai teisus, čia taškas. Čia taškas. Ir paskui jau tu gali gilintis, kokie buvo politiniai tikslai, geostrateginiai, kitas. Bet Rusija įskrido 24 vasario, net laiką 4 valandą ryto, kaip antras pasaulinis karas. Ir subombardavo ir su tokiu pafosu per visą pasaulį paskelbė, kad mes sunaikinom visus kitos valstybės. Įsigilink, kitos valstybės, nepriklausomos valstybės, gerai, nedraugiškos valstybės, bet įskridau ir subombardavau ir sunaikinau prieš lėktuvinės ir taip toliau. Čia yra taškas, šitoj vietoj ir nuo to, bet kaip nu, nebereikalo besimokantis 10 metų, nu beveik 10 metų už karo strategiją ir tarptautinius santykius ir geopolitinius santykius, nu sakysim, kiek pasaulyje mokslo egzistuoja, tiek aš baigęs, aukščiau nėra. Bet mano dar vienas yra pliusas. Aš baigiau ir Tarybų sąjungoj dalį mokslų, ir dalį NATO kontekste. Kitaip sakant, man yra ką lygint. Aš galiu, tarnavau vienoj kariuomeniai, kūriau antrą kariuomenę ir tarnavau jau kariniam komitete būtent NATO. Kitaip sakant, aš turiu ką su kuo lyginti ir galima. Tai va, tai šitam kontekste, reiškia, žvelgiant giliau, tai daug kas išeina. Tas pats klausimai ir gal taip darom. Aš užduodu klausimą, o Aleksas, jaunas mano bičiulis, jeigu sutinka su manim, lygtelna. Va, nes aš pats savo prašau manim. Jo, nu, pirmas klausimas. Ar sutinki, kad Masatas įeina į penketuką stipriausių žvalgybos pasaulyje? Nu, taip sako. Taip sako. Nu, ne tik sako, bet mes turim daug pavyzdžių. Tai yra CŽV, tai yra Masatas, tai yra buvęs KGB, dabar FSB, GRU, ir MI 5. Tai, nu, formaliai reiškia, mes turbūt sutiksi, kad mes suprantam, kad Palestina, va, tas Gazos ruožas, yra ypatingoj kontroliai būtent žvalgybų. Ir, va šitas, ane? Taip. Jis ten kažkur tai nesiekia 400 kvadratinių kilometrų. Vilnius bijau, kad didesnis bus. Už va šitą, ane? Taip. Mm. Va, kad ten nedraugiški pajėgos Izraeliui, jie tenais gausiai dislokuotas ir matomai logika sako, kad Masatas ir kiek aš žinau, CŽV irgi ir kosminės žvalgybos yra nu, sutelktos ir jos stebi tą, sakysim, labiau negu šiaip pasaulį. Nu. Nu, tai turbūt sutiksi visi. Dabar, tai ir, nu, ir dar didesnis klausimas, kaip po super stebėjimo jie galėjo vis tiek. Va, ir dabar iškyla klausimas, kaip galėjo atsirast, nu dabar ten už skaičius tiksliai nepasakysiu, bet mes kalbam plius minus apie 5000 raketų. 5000 raketų. Į tokį plotą kaip Vilnius pagal didumą,
ir jos neatsirado per vieną dieną, reiškia, jos matomai tam buvo ruoštasi, kitaip atsiranda 5000 raketų ir niekas to nepastebėjo. Kaip? Nu kaip? Nu gal pastebėjo. Tai tada daugiau klausimų kyla. Reiškia, va čia vėl klausimas, kurį, sakysime, kurį aš pats savo atsakymą kaip ir turiu, bet kadangi pagrįsti jo apart minčių neturiu kuom, tai gal ir nesakysiu, bet mes patys savo atsakykim. Tada trečias dalykas. Aš žydų tarpė turiu visai nemažai pažįstamų draugų, bičiulių ir žinau tikrai, kad tas ruožas tarp Gazos ir pačio Izraelio yra labai gerai, sakysim, elektroniškai sutvarkytas. Ir ten netgi katė įbėganti yra fiksuojama. Kitaip judesiai fiksuojami, stebima. Ir dabar staiga įeina tokia grupuotė teroristų į Izraelio teritoriją, atlieka tokius veiksmus ir niekas nesureaguoja. Nu, tai irgi klausimas turbūt turėtų iškilti. Ar tikrai? Nes Izraelį, nu, žiūrėkit, 300 tūkstančių žmonių buvo mobilizuota per parą, jeigu aš neklystu. Tai rodo kariuomenės efektyvumą, kariuomenės planavimą, mobilizacinės sistemos stiprumą ir taip. Vėl iškyla klausimas. Tai čia į vieną pusę klausimai. Dabar iškyla klausimas automatiškai į antrą pusę. Aš jau nekeliu klausimą, į kurį matomai mes negausim atsakymą, bet iš kur raketos atėjo? Nes tai yra į Hamas, į Gazos ruožą. Iš ir, kur? Ir taip, Gaza, kad čia daug kas jaučiu irgi nesupranta, aš irgi gal. Gaza yra dalis Palestinos. Taip. Hamas yra teroristų grupuotė, kuri valdo Gazą. Absoliučiai teisingai. Ir jie, taip, bet Hamas taip pat lygiai taip pat yra didelė arabų pasaulio dalis, kurie yra, na, nuseklesni, kad, pavyzdžiui, Saudo Arabiją paimkim, kurie nelabai tą Hamas palaiko. Tai, jo, bet Iranas palaiko. Iranas palaiko, Iranas pati yra, reiškia. Dar vienas yra momentas, atkreipkim dėmesį, kad suitai ir sunitai, pavyzdžiui, jie niekada... Religiškai nenraugavė. Ne, absoliučiai, jie priešai, jie visada kariauna. Čia Saudi ir Iranas, ne? O čia susivienyje. O čia susivienyje. Kas su kom? Tie patys suitai ir tie patys sunitai, reiškia, vienėsi, atsiranda bendri tikslai, o koks tas tiklas Izraelis? Bye bye. Jo, ir čia kaip aš kodėl sakiau, jie visi nu, jo, toliau tęsiu. A ne, kodėl? Nu, kodėl Izraelio nemėgsta arabai, arabų regione? Nu, tai aš nežinau, kodėl pas mus dauguma lietuvių rusų nemėgsta. Nu, vat, čia geras klausimas. Na, čia, nu, matomai, istoriškai jie skaito tas greičiausiai. Čia aš nežinau, aš taip tiesiog kada galvoju. Jie greičiausiai skaito ten tas teritorijas savom. Jie greičiausiai skaito Izraelį ir žydų tautybę kaip na, tokį atvykelius. Invazinį, reiškia, jo, reiškia, tokį, nu, sakysim, darinį, kuris atėjo juos ir paskui, na, aš tai žydų tautybę pažįstu, kai žmonės pakankamai darbšius, pakankamai protingus, pakankamai, na, apsukrius, sakykim, ir taip toliau. Ir pats Izraelį nebuvau, dėja, labai norėjau, bet tie, kas buvo, man pasako, nu, tai toks jausmas, kad tu eini tiesiog, o tai eini žydį, bambir dikumą. Tai kada tu žiūri, žmogus toks yra įdomus, vat tas, vat, kaip tas apie Šariko, kaip jis, šuns širdys, ten labai gerai, reiškia, sako, o, sako, atimt, nes žmogus tokia natūra, reiškia, atimt ir padalint, reiškia, aha, pas tave ten 10 kelnių, pas mane nei vienu, aš pas tave 5 paimsiu, nu, neuždirbsiu, bet paimsiu. Tai yra tokių niuansų greičiausiai, bet sunku pasakyti, kodėl nemyli. Kodėl nemyli, bet tai, kad vienėsi, bet matomai nemeilė, tai būtent yra tame, kad Izraelis gyvena toj teritorijoje, kur nėra naftos, gyvena teritorijoje, kuri, na, sakykim, taip prieš pakankamai nedaug metų, nes istoriškai ten keliasdešimt metų, keli šimtai metų yra nieko. Tai, reiškia, išstumė jos iš tos teritorijos, patiklesti. Izraelis gauna milžinišką paramą iš pasaulio, iš Europos ir iš Amerikos ir taip toliau. Galų gale mesgi visi žinom, kada kalbam apie klanus, apie judėjišką kapitalą, kuris pasaulyje turi labai didelį įtaką ir taip toliau. Ir aišku, savaime, kad atsiranda nu, jėgų ir jų labai daug, kurios nelabai myli, reiškia. Bet čia dar iškyla kitas klausimas, kurį irgi aš savo atsakymą kaip irgi turiu, bet man labiau patiktų, jeigu Aleksas arba mūsų žiūrovai atsakytų, labiau, kad aš tikiuosi, kad mūsų žiūrovas yra būtent jaunas žmogus.
toliau. O kaip aš sakiau, aš... Ir jaunas nieko nežino. Ne, o tame esmė, kad jaunas, pavyzdžiui, kada buvo kariuomenės... Nu, arabų konfliktą. Tai jisai dabar mūsų laikais internetas visagalis, galima nu, pasiskaityti, bet jaunas žmogus yra žingeidus, jaunas žmogus yra mastantis, jaunas žmogus yra siekintis. Svarbu, kad siekė jo būtų, nu, sakysim, nu, nesvarbu, reiškia, tai teisingi, ta prasme, bet kas yra teisingas, irgi daug klausimų. Tai va, tai šitoj vietoj, kadangi aš tikiuosi, kad mūsų jaunimas mažų mažiausiai yra mastantis, bet aš visada, kada tarnavau ir kariuomenės vadu aplink mane buvo ypatingai aukštose pareigose jauni žmonės, nes tu kada matai, kada pas jį akis dega ir pasakys mano turbūt visi pavaldiniai, aš niekad nebausdavau žmogaus ir net nebardavau už iniciatyvą, kuri atvedė į krachą užduoties. Nes jeigu tu jam per nagus duosi, tai jis niekada daugiau nesidėvos. Geriau prarytą, nu, atsitiko ir atsitiko viskas, kaip sakiau, sekundinė strėlė atgal neina, atsitiko, tai tu su jo pakalbėsi, tu jam paaiškinsi priežastį, bet normaliai. Ne tai, tu normaliai pakalbėsi, išdėstysi ir jis toliau stengsis. O, tai todėl man malonu visada yra pasiginčyti ir pakalbėti. Bet aš vat noriu paklausti jūsų kartos mąstančių žmonių. Kaip jūs galvojat, Hamasas, žinodamas Izraelio požiūrius į Palestiną, į tą Gazos ruožą ir taip toliau, atlikęs tokią galingą, tikrai galingą puolimą ir operaciją, tikėjosi, kad viskas? Nesitikėjo, kad bus atsakas žiaurus ypatingai? Ir aš klausiau, reiškia, žydų bendruomenės pasisakymų, ne Lietuvos, o iš Izraelio. Tai ten gailiščio nėra. Jie apie tai, kad kažkokie tai karo dėsniai turi būti vykdo, nėra. Jie visi sako, nušluot, vienareikšmiai, nušluot. Civilio, ne? Tai vat, jeigu paklausysim, ką izraeltiečiai sako, tai jie sako, nusispjaut. Aš taip neskaitau, bet jie, nes jie yra, sakysim, tai vat klausimas yra kame, mano klausimas. Ar Hamas grupuotė nežinojo, kuom jai baigsis šitas smūgis? Nu tai žinojo, dėl to gerai sakė, kad jiegi jų bazė yra po ligoninę. Tai ir ką? Nu tai čia jau kaip ir pasiruošė, ne, kad jeigu tai, ginsis Izraelis, tai civiliai žus, kurie ligoniai yra, nes jų ten būsų. Nu, Izraelio visuomeniai gana didelė dalis žmonių kalba, ir aš netgi klausiau ir kai kurių Lietuvos ekspertų, arba savęs skaitančius ekspertais, nesvarbu, kuris pasakė, man nėra skirtumo. Hamas, ne Hamas, pasien kaktos neparašyta. Sako, šluot visus. Lietuvoje yra tokių nuomonių, kad šluoti visus reikia, visus reikia išžudyti. Tai kada tas naratyvas eina, tai tada tikėtis, kad civilis skydas uždengs, labai problematiška. Nu, bet kokiu atveju, ar dengiasi, ar nesidengia, bet Hamas arba tie, kurie valdo Hamas, puikiai žinojo, kad atsakas bus žiaurus ir neišvengiamas. Tai be abejo tikėjos, reiškia. Tikėjo, reiškia. Tai reiškia, turi pasiruošę kontro atsaką, ne? Dabar sunku pasakyti, kaip bus. Nes mes atkreipkim dėmesį, kad ta pati Amerika visai neseniai labai eilė, labai rimtų sankcijų Irakui, Irano, atsiprašau, atšaukė. Irgi, kodėl? Prie ko ir dabar praktiškai... Nu, nes Benjamin Netanyahu neseniai šnekėjo, rodė tą mapą, kad čia peace in Arab States ir ten, žodžiu, visi suvienyti. Nu, viskas bet tvarko. Jau čia Iranui nepatiko, ne, šitas vienimas. Iranui tas nepatiko, bet kokiu atveju Iranui ignoruoti. Juk kokį naratyvą Izraelis skleidė, sako, mes neturim brandolinio ginklo, bet jeigu reikės, tai jį panaudosim. Ne, įdomus, ne, neturim, bet panaudosim. Tai aš bijau, kad Iranas gali taip pat pasakyti. Nes mes nežinom, informacijos nėra, bet pagal visas technologijas, tai mažų mažiausiai šiandien skelbiama yra, kad jisai gali jį pasigaminti, o jeigu gali, tai garantuot, kad nepagamintas, nėra tokių garantijų. Tai Iranas yra, Iranui ignoruoti tikrai nereikėtų jo kariuomenės masto, jo religinio fanatizmo ir jo visų šitų įsitikinimų. Bet kol kas Iranas ramiai sėdė. Tai dabar mes, sakau, tikrai nenorėčiau prognozuoti, nes, sakau, mes
Aleksas kava nepavažino, tai... Neturi. Ne, tai jo, ir tirščių nėra, ant kurių gali papurti. Aha, dabar neapsiimčiau tikrai kažką tai prognozuoti, tai tiesiog aš uždaviau eilę klausimų, į kurios aš tikiu, kad, kaip mane mokė NATO koledžės, sakė, kartais būna klausimas, į kurį atsakymas nėra, ta prasme, nesvarbus, nes tu atsakymą turi pats. Tai aš tikiu, kaip sakiau, kad mūsų žiūrovai yra mąstantys žmonės, ir atsakymus jie jau turi, savo. Klausimas, ar galim apie tai viešai diskutuoti. Čia irgi iškyla klausimas. Tai kaip manote, Valdai, ar prasidėjo trečias pasaulinis karas? Manau, kad taip. Jis kad istorija yra netoks... šitą laikotarpį kaip... Na, Aleksai, čia yra toks įdomus dalykas. Yra tokia dogma karinė. Niekada naujas karas nebūna toks kaip praeitas. Jie dar sako, praeitų karų karvežiai naujose kartais nelaimė nei vieno mūšio. Nes jeigu mes taip pažiūrėsim plačiau, tai nėra taip, kad, reiškia, jeigu taip pradėsim tą karo istoriją žiūrėti, taigi nuo pradžioj falangos, paskui legionai ir taip toliau, vienas žodžiu, kiekvienas kartas keičiasi ir tai nėra dabar taip, kad viena valstybė su armada kažkokia tai puola kitą valstybę, reiškia, o ta atgalą, ten visi įsikasa į žemę, net taktika ta pati šiandien yra visiškai kitokia negu buvo ir praktiškai, jeigu mes pradėsim žiūrėti dar giliau, reiškia, tai dar nuo tarybų, praktiškai karas greičiausiai prasidėjo su Tarybų Sąjungos griūtim. Nes iki Tarybų Sąjungos griūties jų karų rimtų, to labiau Europoje nebuvo nei vieno. Todėl, kad buvo jėgų balansas, buvo, nu, nepykim, Jalta, kitaip sakant, buvo tam tikras atsidalinimas ir prasidėjo griūtis. Ir kada prasidėjo griūtis, tai vat aš visada Lietuvą statau kaip pavyzdį pavyzdžių. Mes, ko gero, vieninteliai, nu gal ne vieninteliai, bet mes labai teisingai padarėm savo pareiškimus. Lietuva išeina iš Tarybų Sąjungos Lietuvos TSR sienose. Ir nereikalaujom nei vieno metro iš kaimynų, bet ir savo niekam netiduosim. Ir tuo pačiu mes nukirto visus gynį, nes dabar, kaip paklausiau, ten Vilnė naša, tai ne vaša, reiškia, Vilnė naša, reiškia, ten apie Memelį pradeda kažkas tai svaigti, tai mes irgi galim apie Suvalkus, apie Šmeną, kitaip sakant, ką mūsų Lietuvos to meto politikai padarė tikrai kaip salimoniniai išminčiai. Nepradėjom eskaluoti istorinių, nes istoriškai, kaip kada kalbėjom kieno Krymas, sakau, nu ir lietuvių turbūt iš dalies Vytautas ten vaikščio kažkur tai ten aplikui. Tai, nu, nes kada pradėjo eiti istoriją, iškyla klausimas, kaip giliai tą istoriją eini? 5 metus, 10, 100, 1000 ir taip toliau. Tai va to kaip? O kaip? Tai o kiek eit? Ne, tai neit. Tai taip, kaip padarė mūsų valstybės nepriklausomybės tėvai. Jie pasakė, vat yra sienos, kur tarybų, kaip jinai, Lietuvos tarybinė socialistinė respublika. Nu, gal netikrai, bet jau keistai jau pradedu užmiršti. Bet ačiū Dievui. Va, bet yra sienos, kurios yra visapusiškai pripažintos visos Tarybų Sąjungos tuo metu. Ir Tarybų Sąjungos sienos, aš turim Lenkiją šiuo atveju, buvo pripažintos tarptautiškai. Ir pas mūsgi teritorinių, mes laiminga valstybė. Pas mus nėra užšaldyto konflikto. O paskui prasidėjo Karabachas, ta pati Čečenija, jeigu paimsim tą jau Rusiją, Gruzija su Osetija ir su Abchazija, Priednestrė, reiškia, Padnestrė paimkim, tenais irgi reiškia konflikt. Ir dabar su tom visais Krymais Ukraina, ten Hruščiovas padovanojo ar ne Hruščiovas, bet pagal mūsų naratyvą, pavyzdžiui, viskas aišku su Krymu. Jeigu mes imam kaip pas mus, buvo Ukrainos tarybinė socialistinė respublika? Buvo. Krymas pas juos buvo? Buvo. O kieno ten jis buvo prieš 30 metų, koks skirtumas? O jeigu dar giliau, tai ir Osmanų imperijos buvo, kaip sakiau, gal ir Vytautas tenais kažkur tai buvo. Tai kitaip sakant, atskaitos taškas, mano manimu, yra Tarybų Sąjungos griūtis. Kodėl? Viskas. Todėl, kad kada, reiškia, kada Tarybų Sąjunga pradėjo griūt ir Varšuvos paktas pradėjo griūt, tai visos valstybės turėjo kažkokias tai sienas tam momentui. Ir viskas, jos buvo. Tam momentui jos tokios buvo. Nu, aš sakau, nu, patys pagalvokit, nu, negi mes dabar turim pareikšti pretenzijas į Smolenską, į Gudiją visą Baltarusiją, į... kad Lietuvių. Kad jo, kad čia mūsų. Nu, pareikšti galim, kaip sako, galiu, bet ar turėsi, reiškia, kaip, jeigu galim, anekdotas toks, sako, kada žmogus susirgo psichiškai ir galvoja, kad jis grūdas. Nu, ir gydė, atitinkamai gydė, ir
Nu ir išgydė, nu visgi neagresyvus. Nu ir išleido ryte, o paskui virgydė, jis eina po pietų. Žiūri, stovi prie, ir tripčio prie durų, sako, tu, ko sako, tai mesgi tave išrašėm. Nu taip, taip, aš tai viskas tvarkoju, bet ten vištas. Sako, ir ką, sako, taigi, nu bet tugi, sako, jau žinai, kad tu negrūdas. Sako, aš tai žinau, kad aš negrūdas, bet didelis klausimas, ar jo žino, kad aš negrūdas. Tai ir čia, mes pareikštai galim. Tik tai klausimas, į ką tas atves. Mhm. Tai čia irgi tas pats, reiškia. Tai jeigu tai, į kur mes nejudėtume, tai mano manimo, Lietuva šiandien yra absoliučiai unikalioj situacijoj. Reiškia, iš vienos pusės mes neturim užšaldytų konfliktų, ką turi net estai, atvirai kalbant, su Narva. Su kom? Su Narva. Jeigu paimsim tenais, va tose teritorijose, Pskovas, Narva, reiškia, ten, nu, ten gal neužšaldytas, bet kokiu atveju ten tam tikros įtampos būna, reiškia, nes tai vieni pareiškia, kad čia mūsų, tai kiti pareiškia, ačiū Dievui, nu, ne tokie kaip, reiškia, mes to neturim, ačiū Dievui, antras dalykas, žinau, kad esu labai stipriai puolamas antinatininkų, nes, tipo, aš esu tarptų žmonių, kurie valstybei padėjo ateiti NATO, tai yra buvau derybose ir delegacijų ir ten kalbėjau kaip karinis ekspertas, nes tuo metu nu, nelabai buvo kitų, ne tai, kad pas geriausių, kitų nelabai buvo, tai teko su ton, tais generolais NATO daug bendrauti ir taip toliau. Ir esmė, kame, ir va čia vat, būtent jaunimui didžiaja prasme, nu, dumė smegenis, juk kaip gražu būt neutraliems. O jeigu manęs paklaustų, Valdai, nori būti neutralus? Tikrai nori. Nu, kare? Apskritai, valstybė neutraliai, kaip Šveicarija, pavyzdžiui. Aha. Nugi gražu būtų, ne? Nu, man taip atrodo. Tai ir man taip atrodo. Tai turbūt retą surasim lietuvį, kuris nebūtų neutralus. Bėda yra tame, kad valstybės noro ir tautos noro būti neutraliam neužtenka. Nu, taip yra. Tam, kad valstybė galėtų būti neutraliai, jinai privalo turėti tam tikras geopolitinės situacijas. Jinai turi turėti tam tikrus momentus, netgi toks elementarus dalykas, kaip laisvo žvalgybų, pavyzdžiui, paimsim Šveicariją. Taigi ten dirbo ir Gestapas, ir NKVD, ir MI5, ir visi viešai dirbo, ir visi žinojo, ir ta prasme, jie legaliai ten praktiškai buvo, tai net tas momentas, toliau finansiniai reikalai yra svarbus. Mhm. Ir du svarbiausi dalykai turi būti noras kitų aplinkinių valstybių, kad ta valstybė būtų neutrali, tai yra noras, ne prieimimas jos, o būtent noras, jom turi būti naudinga. Ir dar vienas yra, valstybė turi būti pajėgi apsiginti savarankiškai. Tai jeigu, pavyzdžiui, kai kurie galvoja, kad Šveicarijoje taip labai paprasta, tai ten ne. Šveicarijos kariuomenė viena iš stipriausių Europai. Šveicarijoje, beje, kas nežino iš jaunimo, Šveicarijoje prievolė yra, jeigu aš neklysiu, 12,5 metų. Ten pas jos tik tai kitokia, bet Šveicaras be gynybos ministerijos leidimo negali iš Šveicarijos išvažiuoti, kol jis yra prievolinkas. Ten ašgi pasakot atveju, kada, sako, Jėzus, kokia nelaimė valstybinė įvyko. Vienas karys pas save pavogė 5 šovinis, visas Šveicarija aptarinėjo. Pasakau kitą momentą. Ne. Galiu papasakot. Nu. Kada dar valstybė mūsų buvo partneriai NATO ir buvo karinis komitetas, o aš buvau karinim komitete Lietuvos karinis atstovas, tai yra kaip partnerių. Ir aptarinėjom tą vadinamą small arms control, tai yra nu, smulkios ginkluotės kontrolė, nes nu, yra sunku sukontroliuoti ir ten, ir kaip aiškiai, ir ten pavogė, ir ten policija apiplėšė, ten dar, nu, pavisa, reiškia, pasaulį problemų. Ir karinio komiteto pirmininkas taip generolą pasisuko, sako, generolė, sako, pas jūs Šveicarijoje net sunkioji dalis ginkluotis yra žmonių ant rankų. Sako, kaip pas jūs tas klausimas sprendžiasi? Tai tą atsakymą aš prisiminsiu visą savo likusį gyvenimą. Jis labai susirūpino žmogus, įmatęs iš veido. Sako, taip, sako, aš čia paklausiau, sako, žinot, pas mus irgi tvarkos nėra. Sako, vat prieš 5 metus pas mus buvo toks įvykis, įsivaizduojat, vienas karys pas save pavogė 5 šovinius. Įsiklausykit, pas save 5 šovinius. O kas atsitiko? Karys buvo medžiotojas. Ir kaip ten atsitiko, kad jis eidamas medžiot, jisai paėmė tuos šovinius, kurie jam buvo valstybės duoti valstybės gynybai.
Jisai jos iššovė, bet nupirko ir padėjo į vietą. O jo kaimynas, kuris kartu su to buvo ir jos skyriaus vadas, eilinės patikros metu, nes ten tokie dalykai dažnai vyksta ir ten labai rimtai vyksta, aptiko, kad šoviniai, kurie guli jo dėtuvė, yra ne tos serijos. Visa Šveicarija kalbėjo, kad pas save pavogė 5 šovinius. Aš noriu paklausti, čia kaip pas mus įmanoma? Kasdien jau šivogė po tas 5 šovinius, ne? Tai, nu, kaip kasdien? Ne, ne kasdien, jisai, ta prasme, jisai panaudojo šovinis, atpirko, padėjo, toliau viskas tvarkoj. Tai vos ne nacionalinis skandalas kilo, kad karys pas save pasivogė. Tai vat ant tokios kariuomenės surizikos, kas nors eiti, žinant jų geografiją. Tai vat Lietuva yra geopolitiškai tokioj vietoj, beje, labai gera ekonomiškai. Nu, Izraelio irgi bijojo vis daug metų, bet vis tiek nepabijojo įžengti. Tai dar niekas neįžengė ir dar niekas nesibaigė Izraelį. Taip, taip. Tai čia mes dar pažiūrėsim. Šiaip tie konfliktai taigi visada. Bet grįžtant prie Izraelio, toks lyrinis nukreipimas gal padarykim prie Izraelio. Tai Izraelio mobilizacinė sistema yra labai rimta. Ne viena, o ko gero geriausia pasaulyje. Ir antras dalykas – moralė. Nes visi... Visi. Ir moteris, ir vyrai. Visi. Visi 100%. Bet kas įdomiausia? Ir tą aš vat, visai netikėtai sužinojau, ten, reiškia, Lietuvoje čia vienas mano bičiulis, reiškia, žydų tautybės, reiškia, taip mes ir po šiai dienai santykius palaikom, reiškia, jisai kažkaip kalbėjo, sako, grįžtų, sako, 3 savaitėm Izraelį. Aš sakau, ko? Nu, sako, rezervo mokymai. Jisai Izraelį negyvena krūvą metų, iki Lietuvos Londone gyveno, kitaip sakant, jis yra Izraelio pilietis, jisai turi atlikti savo karinę pareigą savo tėviniai. Ir jisai, nesvarbu, kuom užsiminėja verslą ar dar ką turi, jis važiuoja į Izraelį atlikti savo pareigos. Tai kada pas mus moralė tokia bus, vat, jūs jaunimas, tada ir viskas bus tvarkoj. Tai va, tai tada galėsim sakyti, reiškia, bet kaip ten bebūtų, reiškia, tai vienas žodis su Izraeliu yra visai kita situacija ir aš, pavyzdžiui, nelabai tikiu, kad ten pasibaigs tragiškai, nes Izraelis, manau, tuo labiau su Jungtinių Amerikos valstybių pagalba, su europinė pagalba. Manau, daug galingi, ne? Jo, daug labai galinga valstybė yra ir manau, kad jie atsilaikys. Ir, kaip sako, tie naratyvai, kad čia Izraelį į Ukrainą perveša, ten į Šiaurės ašigalį, manau, nėra teisingi. Svarbiausia, matomai, būtų pasiekti tai, kad neįsikištų Iranas, tai yra, kad nepasidėtų atviras konfliktas, nes jau minėjau, neužmirškim, kad jungtinių tautų organizacijos gynybos tarybai neužteko balsų pasmerkt vienšališkai Palestiną. Tai parodo tą, ką mes kalbėjom, Aleksai. Ne visos valstybės, ne visus veiksmus vertina vienodai. O pas mus dėja naratyvas mes labai skubam iš karto kaltą surasti, iš karto nurodyti ir tai nereikėtų Lietuvai taip elgtis. Lietuva, vat šitoj vietoj neutralumas labai geras dalykas. Vat šitoj vietoj. Bet mes negalim būti neutralūs kaip valstybė. Mes esam tokioj padėtėjai, kad į mūsų teritoriją interesus šimtmečiais turėjo. Ir šiandien turi. O dėl ko? Dėl prieimo prie Baltijos? Nu, tai prie Baltijos galima ir kitais keliais prieisti, reiškia, bet kokiu atveju. Lietuva yra neužšalamas uostas, Lietuva yra labai geras prekybos kelias. Tai gaila, kad mes šiandien to nesinaudojam, nes sakau, du, jeigu nuo manęs priklausytų, nu, sekundį pafantazuokim, įjunkim tą fantaziją. Zoknių aerouostas, kuris veikiantis, kuris gali priimti visus egzistuojančius pasaulio transportus. Visus. Absoliučiai. Tai įsivaizduokim tik sekundę, jeigu mes organizuojam transatlantinius skrydžius per kargo, aš neturiu keleivius, bet transporto. Nes taigi srautai, Amerika, Kinė, Amerika, jinai varo, reiškia, daug dėvė. Antras dalykas, turim Klaipėdui neužšalantį uostą. Ta prasme, kad geležinkelinis transportas vėlgi, jeigu žiūrėsim, nuo pačios Kinijos, bet tai nereiškia, kad tik tai Kinija, tai ir Kinija, Uzbekistanas, Kazakstanas, ta pati Rusija, reiškia, varo, ir iš ten jau paskui per mūsų uostą išplaukimas tenais. Taip jau atsitiko istoriškai, kad mūsų transportininkai, Linavo, pažiūrėkit, aš turime asociaciją transportininkai, jinaigi stambiausia Europoje. Tai čia jau mūsų žmonėm, kaip ir tokiem aišku, kad jie sugalvojo ir čia pasidaryti. Tai ar mes bent įsivaizduojam, kokie pinigai po visko šito glūdį? Vietoj to, kad, nu, sakau, nenoriu nieko kritikuoti,
nei su sankcijom, nei su Kinijom, nei su Taivanais, ne apie tai šiandien kalba greičiausiai. Bet ta prasme, kad potencialiai ir noras valdyt šitą srautą ir prisiminkim tuos pačius šilko kelius. Taigi valstybės, kurios yra ant tų kelių, jos klesti, nes čia tu gauni pinigus ekonomiškai iš oro. Tu supranti, pavyzdžiui, įsivaizduok, Aleksai, mes iš Zoknių padarom aerouostą. Prisiminkim Daniją prieš, jeigu neklystu, 20-30 metų, kada Danijos naujas premjeras pasakė, Danija taps pasaulio komunikacijos centru. Visi ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha karikatūras piešė. Ką padarė? Pastatė Kopenhagos aerouostą. A mums statyti nereikia, jis jau yra. Čia ta nelaiminga Tarybų sąjunga savo laiku pastatė. O NATO be padėjo mums jį renovuoti, jeigu taip, taip kad yra. Pastatė aerouostą, pakoregavo kainas. Kas čia? Zoknių oro uostas, ne? Taip. Nu, tai aš tai, jį manas tai labai gerai minėjo dar praeitą kartą. Jo, tai ir kas atsitiko? Pertraukė iš Frankfurto eilę krovinių. Ir buvom pertraukt, nu padarykim 50 centų pigiau negu Kopenhagų. Pamatysim, nes 50 centų mum atrodo daug. O jeigu tu, juk žiūrėkit, ką reiškia naudojamas oro uostų? Pirmas dalykas oro erdvės panaudojamas, pinigai. Tas landing fee vadinasi, už tai, kad nusileidai, pinigai. Už tai, kad stovi, pinigai. Už tai, kad kyli, pinigai. Tai tie pinigai uždirbti, jie iš oro krenta. Nu, reikia pasistengti, geležinkelis. Kinija, pas mus karštas galvos, sako, rusiška vėdžia. Nu, taigi jos sušaudėt už tai reikia. Nu, aš įsibraum, man už tokius žodžius dažnai pasako, aš turiu minį, jos baus už tai reikia. Jeigu mes atkirsim vėdžią tarybinę geležinkelio, tai mes užkirsim patį savo kelią į Klaipėdą. Tai o ką vežiosim, kaip naudosim Klaipėdos uostą? Iš Lenkijos pas mus vežt, tai jie Gdanską turi. Galbūt iš Rygos ką nors vežt, tai jie Rygos turi. Kitaip sakant, nu, negalima savo bambagislės nukirpti. Tai čia tau antras klausimas, tai mes truputį nuėjom nuo temos. Bet potencialiai mes esam labai turtinga valstybė. Ir sakyt, kad į šitą teritoriją nieks nenori, tai yra, nu, atleiskit, tai yra nesąmonė. Yra interesas. Dabar, kodėl aš esu už NATO? Ir kodėl man joka kelia tie tos kalbos apie penktą straipsnį. Jeigu Aleksas leis, aš pabandysiu pakalbėti. Jaučiu, kad pradėjau sijaus, bet tai nieko baisaus. Aš kaip galvoju, kad geriau yra emocionalus žmogus negu robotas. Tai jeigu robotą reikia, dirbtinį intelektą pasisamdykim, tada bus viskas gerai. Taip, kad yra normalu, kad žmogus, kuris pergyvena už tą, ką sako, jisai kartais įsijaučia. Tai paimkim dabar tokį elementarų dalyką. Pasaulis šiandien dalinasi. Nu, tai pripažinkim, kad jau ne viena polis. Anksčiau buvo dvi polis pasaulis. Tai yra Tarybų sąjunga ir JAV. Paskui pasidarė vien polis, kada Tarybų sąjunga subirėjo, o Rusija buvo ekonomiškai labai silpna ir ją nelabai kas kreipė dėmesio. Šiandien mes turim labai stipriai išaugusią Rusiją, ypatingai jos karinę mašiną. Juk Rusija turi tokių ginklų, kurių mūsų vakarų pasaulis dar tik tai nesukūręs. O jie jau turi. Kitaip sakant, tai nereikia to bijot, bet aš turime, bet Rusijos... Kokio tipo čia ginklai? Nu, pavyzdžiui, kad ir tos pačios, reiškia, hipergarsinės raketos. Kas yra hipergarsinė raketa? 10 machų skrenda, tai yra 10 garso greičių. Tai analogų nėra. Nuo Maskvos iki Niujorko gali nuskristi? Tai ten esmė yra neatstumo. Esmė ten, nu, jeigu porą žodžių, tai yra ypatingai aukštos technologijos raketos, kurios... sukonstruotos, kad skrenda ypatingai aukštų, tas hiper greičių, tai yra prieš lėktuvinių, kitaip sakant, grubiai tariant, jeigu tu ją net pamatysi, nespėsi... Ir net jeigu spėsi išaukti, tai tavo raketa fiziškai jos nepavys, jeigu trumpai. Antras dalykas, jinai skrenda taip vadinama laisva teritorija, tai yra paleidėjas, jisai nežino trajektorijos. Ten kompiuteris pats sugalvoja, tu turi tašką A ir tašką B, ir jinai išskridusi, jinai gali skrist stratosferoj, gali skrist 10 metrų nuo žemės, gali daryti lanką, gali... Nieks nežino, kaip jinai skrenda, jinai pati savo sugalvoja, o tas intelektas. Ir dabar kol kas tokių analogų nėra. O dabar aš esu skaitęs, kad Jungtinės Amerikos valstijos nustojo studijuoti, tai yra, nu, kur šitą ginklą, nes jis jau pasenęs. Jau yra kažkoks tai, reiškia,
magnetinis, nu, aš fizikoje nelabai stiprus, tarp toj aukštoj, bet jau yra Rusija kūrė ir bando, bet dar nesukurtos, naujos kartos ginklą, kuris dar yra pranašesnis. Tai aš dabar, reiškia, kiek, nu, aš iš žiniasklaidos tik tai matau, bet tą, ką skaitau, kad Amerika jau stabdo hipergarsinių raketų, nes jos jau paseno. Taigi, nu, sakysim, jeigu iPhone'ą nusipirkai, tai po metų gali išmest, nes jau labai eina į priekį. Tai tas yra, reiškia, dabar neužmirškim, kad Kinija, vėl neužmirškim, kad Rusija yra aruodas energetinių resursų. Tai yra ir nafta, ir ta, ten yra dujos, ir ten anglis, mediena ir ta ten. Nu, ne visa, bet didelė dalis. Aš jau nekalbu apie auksą, deimantus ir taip toliau. Ten visa Mendelejevo lentelė yra. Tai va tokia yra Rusija. Ir jie, nu, visai teisėtai sako, palaukit, galbūt pradėkit su mumis skaitytis. Tada pažiūrėkime, yra Kinija. 1,5 milijardo žmonių. Technologijos. Ir mesgi patys ją pripompavom ir prifarširavom technologijų. Šiandien mes tik tai Lietuva sau leidžia su drakonu į dantis, reiškia, daužyti. Nes daugiau niekas, prisiminkim, kas įvyko. Reiškia, Ursulė, von der Leyen, vienu žodžiu, reiškia, bėgte į Kiniją. O ją kaip Kinija priimė? Per bendrą keleivių terminalą. Net neparodė, kad ją kažko tai skaito. Makronas į Kiniją, Šolcas į Kiniją, kaip tas... Trumpas. Trumpas, kol... Trumpas normalius santykius, bet jis ten ir su šitom, reiškia, blin, kaip užkrito pavardė, valstybės sekretorius Amerikos. Nesvarbu, tikrai užkrito. Mačiau jį vakar. Jo, labai, reiškia, jisai ten dabar, reiškia, kaip apsiskelbė, kadangi etinis žydas ir taip toliau. Į Kiniją, tai... Blinkinas, va. Tai pasaulio galingieji link Kinijos. O mes sakom, mes nugalėsim drakoną. Nu, reiškia, nu gerai. Čia kaip mažiukai šūkui. Nu tai jo, reiškia, kaip toj karikatūra. Reiškia, kas dabar mano priešas bus ir jo priešas. Aišku, reiškia, tai, nu atsiprašau, aišku, už emocijas. Nu tai va, tai kaip bebūtų. Tai va čia va yra, na, neteisingai. Bet esmė yra tame, kad mes negalim būti neutralūs, kaip aš minėjau. Reiškia, mes turim išsirinkt vieną arba kitą pusę. Tai yra arba su vakarų Europa ir NATO, arba su Rusija. Nu, nėra kito. Ir aš niekad nesakiau, kad NATO yra ten kilmingų mergaičių institutas. NATO turi savo tarakonų, reiškia, ten, atsimenu, ten Manepolį, aš vieną kartą norėjau pasakyti, ir Sirija, ir Livanas, ir Irakas, ir Afganistanas, ir paskui prisiminėjau šitą, bet kaip kada kartais galvoju sakau, ir Sirija, ir Kadafis, ir paskui, oi, tutkus nežino, kas yra Kadafis. Žinau, geriau už kai kurios, bet esmė, jeigu mes visumą apžvelgsim, Jugoslavija, man pažiūrėjau, yra, bet kitoj pusėje turbūt avelis gyvena. Ten ir Osetija, ten ir Karabachas, ten ir Gruzija, ten ir Padnestrė, ten ir Ukraina, tai ten jau, tai čia jau gerai. Mes turim suprast, kad visi jėgos poliusai turi savo interesų ir kartais už juos kariauna. Mūsų dėja klausimas, ant kiek mes galim neutraliai išsilaikyti būtent karo klausimu, ir tą galim padaryti, aš tą žinau, nes buvau NATO karinio komiteto narys ir buvau ten, kur tie sprendimai priiminėjami ir mačiau, kad galim. Ir mums klausimas, kurioj mes pusėj. Nes jeigu mes nenorim būti NATO pusėj, reiškia, mes būsim Rusijos pusėj. Nu, kitaip, neduota pas mus geopolitiškai. Tai vat jaunimui labai gražiai žmonės pasako, neutralus, žiūrėkit į Šveicariją, žiūrėkit į ten dar kažkur, tai žiūrėkim į Švediją, bet Švedija tai kažkaip į NATO liktą eina. Į Suomiją irgi taip gaunasi, kad irgi galvoja apie kažką tai. Nu tai vat susidaro tas klausimas. Ir dabar tas su penktu straipsniu, žinot, nu kaip vaikų žaidime. Vat mes sėdim, vat čia Aleksas, čia Valdas, ne, mes sėdim. Ir aš sakau, Aleksai, NATO, pagal NATO penktą straipsnį, alijansas mus gins. O Aleksas sako, eik tu, nu neteisus, NATO negins. Galima pakaukti, kad ras iš mūsų teisus. Abūdu. Nes karybų yra toks dalykas, kad visi sprendimai yra gal geri iki mūšio pradžios. Tik mūšis gali, tik, tai gal netestuokim. Nu, vat aš ir tai galvoju. Tai vat aš apie tą ir turiu minį. Tai penkto straipsnio svarba yra jo buvime, kad mes esam NATO valstybės, kad 31 valstybė įsipareigojo stoti karą už mus,
kad mes turim brandolinį skėtį Jungtinių Amerikos valstijų ir mes turim penktą straipsnį. Tai vat viską šito žino ir ten. Ten irgi nedurni. Ir ten irgi toks ginčas sėdi. Ten sėdi jų Aleksas ir jų Valdas. Ir vienas sako, Vavanai, Vladimirai, Vladimiržių, pulkim NATO. Nes nėra Lietuvos šiandien kaip pačios per save. Mes esam NATO ir Europos Sąjunga. Tai mes iš vienos pusės NATO puolam, iš kitos prisimenam. Mes nesam, nes negyvenam patys per save. Ir mano požiūrė, tos garantijos, jos mums kertinės. Kertinės. Ne, nes jau nekartą esu sakęs, įsivaizduokim, kad čia nukryto ten, kur mašiną pastačiau, S-300 polimo ten, arba kokia nors kita, kus nors kinžalas, arba Iskanderas, arba ten, nesvarbu kas. Nu, tai mum liūdna bus, ne? O dabar įsivaizduokim kitą, kad įžengė rusai, o čia lygiai tą pačią mus beginant nukryto amerikiečių raketą. Mhm. Mum labai didelis skirtumas. Vot mum su Aleksu bus skirtumas, nuo katros raketos mes kojas pakratėm. Nu, nebus. Todėl geriau, kad nebūtų testuojama, bet jo buvimas yra vot tas atgrasos elementas, ant kurio mes turim dėti savo tikėjimą. Tai kas manas būtų, jeigu mes nebūtume NATO dalis? Aš manau, kad mes jau seniai būtum, tai, nu gal ne, mes nelabai pajėgus tiek išstatyti pajėgumų, kiek Ukraina, neužmirškim, Ukrainoje buvo savo laiko apie 50 milijonų, Ukraina kito buvo brandolinė valstybė ir taip toliau. O mes esam šiai dienai daug dėvė 2 milijonai porą šimtų, daug dėvė, reiškia, pirmas dalykas, ir daug mum nereikėtų. Klausimas, ar apskritai būtų toks dalykas, bet galų gale mum būtų, žinot, kaip sako, pasiūlymas, nuo kurio negali atsisakyti, kaip savo laikus Smetonai buvo pateiktas. Pasiūlymas, nu koks, kad nuo kurio Lietuva neatsisakė, kad Raudonoji armija įžengė, paskui mes į Tarybų sąjungą įstojo, staiga. Ir kas įstojo? Kažkokia tai rašytojų grupelė. O, tai kada istoriškai pradedi galvot, o kas jie tokie? Bet to užteko. Kad jie parašytų. Jo parašė, Tarybų sąjungos pripažino. Grubiai tariant, Krymas pasakė, kad jie nori būti Rusijai. Putinas pripažino ir mes visi galim lot, kiek norim. Putino požiūrį Rusijos, tai yra Rusijos teritorija, pripažino. Ar teisėta, ar neteisėta, kas pas mus ten 5 ar 7, neatsimenu. Kas jie tokie buvo, nu kas jie tokie buvo, tautos atžvilgiu, prezidentai ir kai kurie Smetona, reiškia, keikė už tai, kad jis pabėgo, aš taip pažiūrėjau, labai džiaugiuosi. Kada iš šios dienos perspektyvų, nes jeigu būtų, pavyzdžiui, Latvijoje ir Estijoje, jeigu aš neklystu, pasirašė jų prezidentai, tai ten labai sunku ginčytis, o mūsų prezidentas muilą išnešė, ačiū Dievui. Ir pas mus kas pasirašė, kažkokiu tai apsišaukelių gaujelė, kurie save pavadino tautos išrinktaisiais. Ir viskas, ir mes visada galim apie tai pasakyti, palaukit. Čia maždaug tas pats, kas ten dabar koks nors ten, nežinau, reiškia, paskelbtų, kad mes į Rusiją stojam. Nu tai kas jis toks? Tai rytoj pagautų saugumas, pasodintų ir sėdėtų iki gyvos galvos. Tai lygiai tas pas. Tai šitoj vietoje, reiškia, greičiausiai mums būtų duotas toks pasiūlymas, nuo kurio valdžia negalėtų atsiai, mes būtumėm nepriklausomų valstybių sąjungos dalis, kaip Baltarusija, pavyzdžiui. Tik tai mes žinom, kad toj nepriklausomų valstybių sąjungoj groja Maskva. Nes mes tikrai neliktumėm tokie, kaip esam. Patikėkit. O kas pas mus groja? O pas mus dėja groja ta Maskva tame tarpė, aš manau. Nes nenoriu nieko kaltinti, bet aš atsiprašau, aš pats buvęs partijos narys. Ir jeigu būtų naivu tikėtis, kad tarybinį kariuomenį karjerą darintis karininkas buvo toks patriotiškai nepartinis. Tai niekad, bet skirtingai nuo kitų aš niekad neslipiu savo praeities. Pažiūrėkite ir visas jinai guli, jum vertint. Tikėt, netikėt ir kitas dalykas. Bet jeigu mes dabar, klausimas elementarus, KGB agentai užslaptinti 75 metam. Aš, pažiūrėjau, tarp tų žmonių, kuriuos sakau, išslaptinkit, man bijot nėra ko. Tai palaukit, kame problema? Žiūrėkit, ne jeigu kažkas tai netgi buvo agentas, jeigu daleiskim, kad 90 metais jisai jau buvo agentas, tai 90 metais jam ten buvo, reiškia, kokie 40 metų. Tai ar jis kelia šiandien grėsmę? Nu ne, jis jau nusenęs, nupirdęs dalis iš jų, atsiprašau, į Anapilį iškeliavę. Bet matomai būtų sveika žinot, nes tu turi vaikus, anūkus ir taip toliau, o tie vaikai, anūkai ateina, reiškia, ir pasakoja, kokie mes patriotai ir, pažiūrėt, kas man paaiškins, aš girdėjau, vienas aukštas konservatų politikas pasakė, kad reiškia, mūsų politika yra mastanti ir mes visada logiškai galim paaiškinti savo žingsnius. Aš sėdžiu ir sakau, paaiškinkit man, prašau, Baltarusijos kalio trašų,
tranzito uždarimo logika. Ta prasme, ne emocija, o logika. Lietuva gaudavo iš kalio trašų, jeigu aš teisingai atsimenu, apie 700 milijonų pelno. Už tai, kad jos važiavo per Klaipėdos uostą, toliau važiavo. Wow. Taip, mes uždarėm. Kiek aš žinau, apie 2000 žmonių geležinkeliai finale atleido. Wow, irgi. Tik dėl... Tame tarpe, ir dėl kitų, ir dėl Kinijos, ir taip, nu, mes ten daug, bet aš dabar imu grinai kalio trašas. Grubiai tariant, gerai, žurnės nematė, tie 2000, tie galbūt su kalio trašom nesusiję, bet apie 700 milijonų pelnų išgaravo. Mes turbūt nubūtėm Baltarusiją. Tai ne. Tai tos kalio trašos labai sėkmingai per uslugą Rusijos uostą toliau važiuoja į Europą. Tai turbūt Europa jų neperka. Tai perka. Tai palaukit, tai ką mes padarėm? Man paaiškinkit, man mąstančiam generolui, paaiškinkit, kokią naudą mes išnešėm. Mes, vat aš, Aleksas, jūs iš kalio trašų. Kokią vertybę išnešėm. Kokią žalą baltarusam padarėm. Dabar atleiskit, pasidomėkit, man parodė, aš pas tai nežinau, yra tokia įdomi programėlė, kur kada įjungiat, mes matom kiekvieną minutę, kiek šiuo metu elektros energijos iš kur ateina. Tai aš ją žiūrėjau čia gal prieš savaitę. Ir čia visiems prieinam, ačiū Dievui, kad tokia greit nebus. Mes neperkam elektros energijos iš Baltarusijos. Vertybė, ne, ant elektrodo parašyta, jisai baltarusiškas, rusiškas, amerikietis, nu mes neperkam, mes vertybiški, labai gerai, tai klausykit, durnius iš mūsų daro, čia mes vertybiški, o tie nevertybiški, nes kada tu atsiverti tą programėlę ir ką, vat aš tuo metu mačiau, nu tas kabelis švedos kažkaip tai buvo remontuojamas, reiškia iš Švedijos pas mus ėjo kažkur tai apie 1 megavatas, iš Baltarusijos tiesiogiai ėjo virš 300 megavatų, tuo metu, kada aš žiūrėjau, bet tą visi gali pažiūrėti, iš Kaliningrado ėjo apie 150 megavatų ir įsivaizduokit, iš Latvijos ėjo. Jie turbūt atominę turi, ne? Tai grubiai tariant, pas mus ta pati rusiška ir baltarusiška elektros energija tam momentui sudarė daugiau negu pusės elektros energijos, kurią vartoja Lietuvos žmonės. Bet perkam jos iš kažkur tai. Nu, iš tarpininkų. Mhm. Tai palaukit. Na, tu kodėl vėl iš manęs durnių daro? Kodėl iš jūsų durnių sako? Mes vertybininkai ir neperkam iš Baltarusijos elektros energijos. Bet jinai kažkaip tai į Lietuvą ateina ir jinai jau ne baltarusiška. Todėl, kad perkam iš kokio nors Johanssono. Reiškia, iš kokios nors Švedijos. Arba iš Latvijos perkam. Iš Latvijos, nu, tu... Nu, iš kur Latvijoje nėra? Irgi iš tos pačios Rusijos, Baltarusijos. Tai man labai nepatinka, kada žiūri į mane ir sako, aš, ot, Ohmanas, kas čia patriotas, aš čia patriotas. Aš žiūriu, palauk, patriotė, tu ten su Ukrainos vėliava bėgioji, prezidentas ją bučiuoja, tu ten visą kitą, o paskui reiškia, tu atsistoji ir pasakai, o dvi frazės jo man įstrigo. Tai pirmas, kad kas kelia Lietuvos vėliavas per NATO samitą, per NATO viršūnį, tas dirba Rusijai. Tai palaukit, aš dirbu Rusijai, Lietuvos kariuomenės kurėjas? Lietuvos kariuomenės vadas buvo? Aš dirbu Rusijai? Ar tu, neaiškus klientas? Ir tas, reiškia, grįžkim prie to pačio Savicko, nežinau, ar jaunimas matė. Savickas ten gali įmylėti, nemylėti, reiškia, gražus, negražus, nežinau. Jis, jeigu neklystų 6-7, kad pasaulio čempionas. Ir, nu taip, jisai tų mašinų kilnotojas, nu gerai, tai imkite, pakelkite, jeigu tokie kėti. Bet esmė ne tame. Esmė tame, kad jisai stojo apsigaubęs visada Lietuvos vėliavą. Ir visas pasaulis žino, kaip pasakau tą atsitikimą, kaip lyriškai, kad Amerikoje Lifieini, a, Sabonis, wow, o Sabonis, jam Lietuva yra Sabonis. Tai daugam pasaulyje Lietuva yra Savickas. O jisai į jo savo feisbuke įdeda į jo rankas rusų vėliavą, žmogaus, kuris ant tiek patriotas, kad net aš jį pažįstu, jisai, nu, jisai savo rankom tu gali ir galvo tau nusukti, jeigu tu nelabai patriotas. Į jo rankas įdeda rusų vėliavą. Tai, o paskui per televiziją ir per nacionalinį, nacionalinį, čia klausimas ne ką sako ir ką, per ką, nacionalinis transliuotojas. Tai yra valstybės politika. Jis, tas pats Ohmanas sako, mes turim ir Europą su Rusija kariauti. Tai noriu jūsų paklausti. Jūs kariaut norit?
Ar jūs suprantat, ką reiškia kariauti su Rusija mum? Prie viso šito, kada NATO Vilniuje pasakė, kad NATO savo pajėgų į Ukrainą nesiūs. Taigi vis NATO pasakė, kad ne. Tai jeigu mes einam prieš NATO valią, aš noriu paklausti jūsų, kaip jūs galvojat, mes galim tikėtis į penktą straipsnį? Jeigu NATO pasakė ne, o mes vis tiek einam. Nu, matomai ne. Tai, o mes jau tą darom, ir Rochmanai tą sako, ten pulkininkas vienas, bičiulis mano senas, irgi reiškia, mes turim įvest kariuomenę. Kaip tas vadinasi psichologiniai ertmėje, aš galiu pasakyti, nes psichologijos daug metų studijavau. Visi kaip galvoja, kad jeigu generolas, tai tik tai reiškia, galvo sieną maužu. Ne, aš studijau ir teisę, studijau psichologiją, studijau pedagogiką, ta prasme, studijau geopolitiką, ta prasme, mano požiūris yra labai, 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 plus ir patirtis yra. Tai kas įvyko pirmas, jau prieš daugelį metų, yra sukurtas imidžas, kad visi rusai, tame tarpe ir Lietuvos, tame tarpe tie, kurie balsavo už nepriklausomybę ir stovėjo gynė bokštą ir parlamentą, visi rusai yra rašistai, visi rusai putinistai, visus rusus reikia žudyti. Nu, yra, Aleksai, ar yra toks požiūris? Yra. Jau. Yra. Yra, ir aš irgi matau, nes jisaigi neatsirado vakar. Tai yra pavaliai. Kuom skiriasi šitas požiūris nuo Hitlerio požiūrio į žydus arba į niekom? Tai kaip tas vadinasi? Labai blogai. Kuo skiriasi šitas požiūris į Stalino požiūrį, kada prieš antrą pasaulinį karą tautas, kurias jam pasirodė, gali būti nelojalios, iškelinėja, aš turime ir vokiečius, ir Krymo totorius. Kuom skiriasi nuo Stalino, kada jam pasirodė, kad ten apskritai bredas, jeigu tai pagalvojus, kad Suomijos siena per arti Leningradą, per arti, todėl jie reikia pastumti 100 km demokratiškai ir Suomijam, tipo, čioškit iš čia. Tai kuo skiriasi mūsų požiūrės, o niekas iš jūsų mąstančių nepagalvojo, kad Rusijoje yra 150 milijonų žmonių. Ir jeigu rusai paleis tą naratyvą apie tai, kad visi lietuviai yra fašistai, antirašistai, ir jeigu mūsų pradės nekęs 150 milijonų, tą turėtumėt pagalvot. Ir atsakykit patį savo, ar visi rusai tokie blogi? Ta pati Ala Pugačiova galų gale. Žvaigždėje buvo, tas pats Galkinas, jiegi antiputinistai daug dievė, tas pats Makarevičius, mano laikais buvo žvaigždžių žvaigždėje. Čia aš kalbu tik tai tuos, kurie yra. O tas pats Sacharovas, prisiminkim, amžinai, o tas pats Saldžinicinas, o jeigu čia imam ant tos disidentus, o jeigu apie kultūrą pažiūrėsim, tai prisiminkim Puškiną, Tolstojų, Turgenjevą, prisiminkim Šestakovičių, nu, ta prasme, galiu daug, tai čia yra ką, pasaulio tautos izgojai, ne, tai yra didi tauta, de facto, dabar yra kvailinam. Taip, dabar yra, kaip ir mūsų tauta, yra kvailinam. Tai grįžkim, pirmas naratyvas, visi rusai blogi. Jis jau praktiškai pasiektas. Tačiau dar yra labai nemažai žmonių, kurie vis dėlto yra mąstantis ir supranta, kad rašistinis režimas, ir rusas yra ne tas pats. Ir vietoj to, kad taip kalbėt, mums ko gero reikia siekti tiesiog aiškinti patiem rusam, ką jie daro. Nes nelabai supranta. Nes jeigu taip paėmus, kada mes užkariavom savo laiku ir Gudiją, ir Rusiją, ir visą kitą, tai turbūt mes negalvojom, kad mūsų kariai ten eidami ėjo su ta, kaip ta, alyvų šakelė, o ne su kalaviju. Tai čia jau kitas klausimas. Dabar yra antras momentas, grinai psichologinis, ką aš šiandien matau ir ne kartą sakiau ir ne vieną kartą ir nenustosiu to kalbėti, yra antras momentas paruošimos tautos, kad mes turim kariauti. Vot čia yra baisu. Tai vat tau Ohmanas, mes turim kariauti. Ir mane labiausiai jaudina, kad tai rodo nacionalinis transliuotojas. Jeigu jisai kalbėtų kur nors ten, nu, kad ir pas Aleksą, nu, tvarkoju, tai yra Alekso požiūrės, gal jie sutampa, prašau, bet tai yra nacionalinis transliuotojas. Tai yra, turėtų atspindėti mūsų valstybės politiką. Manęsgi nepakvičia nacionalinis transliuotojas pakalbėti apie karą. O tai kodėl Švedą rodo per nacionalinį? Todėl, kad jisai sako, kariaukim. Todėl, kad naratyvas šiandien valdančiųjų yra kariaukim.
Toliau, reiškia, tas pats pulkininkas Dudavičius, aš ten, man atrodo, suklydau čia, nes jis, sakau, Dudavičius. Nu, sakau, Dudavičius, nes mes jokom, aš jį labai gerai pažįstu, beje, jis yra tikras patriotas. Bet jis buvo panaudotas, bet mes jį visada Dudaivą vadėdavo. Nu, kartais tai būna. Jisai sėdi ir aš matau, jisai vargšas skaito. Dar jeigu jisai, vat, kaip mes kalbėtų, tai būtų, jisai skaito, nelabai skaito. Mes turbūt turim įvest Lietuvos kariuomenę. Eina antras naratyvas. Ir aš apie tą kalbėjau ir sakiau, kad tai yra labai pavojinga, nes pagal tarptautinę teisę ir galų gale aš tą išgirdau iš valdančiųjų. Nu, dabar gal, bet pripažino. Vienas labai aukštas politinis vadovas, aš dar pasirėsime, aiškiai pasakęs, kad mes kalbam apie tai, kad mūsų instruktoriai galėtų atsirasti Ukrainą. Tai, o tai neatsirado karių Ukrainos daly lietuvių? Mes nelyginkim. Ne, Aleksai, mes ne... Po NATO susirinkimo. Ne, mes nelyginkim dviejų dalykų. Pirmas dalykas yra kariai savanoriai. Tai yra, kurie pasirašė kontraktus, kurie išvažiavo ir jie kariai, jų daug lietuvių. Ir ne tik lietuvių, yra ir britų, labai daug. Yra ten kažkoks net batalionas, jeigu aš neklystu, yra sukurtas. Bet grubiai tariant, jeigu Aleksas šiandien pasakys, kad aš noriu ten už pinigus arba už idėją, nu, čia nesvarbu už ką, noriu važiuoti į Ukrainą kariauti. Tai jisai nuvažiuos, o kada jį pagaus rusai ir sušaudys greičiausiai, nes pagal karo laiko įstatymus, nes samdinys jisai skaitosi kriminalinis nusikaltelis, nes traktuojamas, kodėl taip yra. Nes tarptautinė teisė, aš sakau, studijavau ją, jinai netraktuoja idėjos. Jinai sako, žmogus atvyko samdinys, reiškia atvyko žudyti, žudyti už ką? Už pinigus. Reiškia, kas? Kriminalistas. Ir kas įdomiausia, tik aišku, nu, to taip paprastai nebūna gyvenime, bet kas įdomiausia, kad grįžę šitie žmonės turi būti teisimi pas mus, nes jie yra nusikalteliai pagal tarptautinę. Nu, aišku, nieks jų čia neteis, bet jeigu pažiūrėsim įdėmį... Mes sakom, jie gino tarptautinės teisės, sako, jie nusikalteliai. Tokio situacijoje. Taip, nu, ot, Igno Vėgelės, paklauskim, tikrai stiprus advokatas jis paaiškis, arba Eriko Pavlovičiaus, irgi manim, tai ot, toks yra faktas, ir tai yra netutkaus išmeslai, faktas. Ir kada mes kalbam apie tai, kad mes galim pasiūsti instruktorius, arba tik tai vakarų Ukrainą, čia yra valstybė siunčia karius. Uniformuotus į valstybę, kuri kariauja. Ir jeigu mes iki šito elemento esam valstybė remiantis Ukrainą, tas yra tvarkoj. Tai kaip tik tai mūsų kariai, kaip Lietuvos kariai, o ne kaip samdiniai ar savanoriai, atsiras Ukrainoj su mūsų uniformu, mes tapsim valstybė kariaujantį Ukrainos pusėj. Mes tapsim karo dalyviai. Ir tada, atleiskit, jau priklausys, ne nuo mūsų, koks atsakas ateis iš Maskvos. Ir jisai bus teisėtas. Ir tada, aš nesakau, kad čia pat bomba kris, bet jinai gali krist. Ir klausimas NATO reakcijos, nes teisiškai NATO per jau koks jau pats aukščiausias lygmuo pasakė, kad atleiskit, bet prezidentai NATO viršūnės Vilniuje, beje, simboliškai Vilniuje pasakė, kad NATO į karą su Rusija nesivels kaip alijansas, ir NATO kaip alijansas, tame tarpe Lietuva, nes pas mus painioja, kas tas NATO? Tai mes NATO. NATO tautos, supraskit, NATO ne Briuselis. Mūsų prezidentas, užsienio reikalų ministras, kariuomenės vadas, sėdėdamas ten, kur aš savo laiku sėdėjau, jisai gali pasakyti ne. Ir to užteks, kad NATO nepriimtų sprendimo. NATO principas yra konsensusas. Ir NATO yra ne štabas, ir ne Stoltenbergas, beje, Stoltenbergas, tas pats, kaip ir NATO karinio komiteto pirmininkas, balsavo metu neturi balso teisės. Tai kad suprastumėt, kas tas NATO, nes man įdomu, kada mes susikertam diskusijos, tai pavyzdžiui, man, žmogui, kuris 5 metus buvau NATO karinio komiteto nariu ir sėdėjau prieimimų procese, dalyvavau jame ir kėliau Lietuvos vardų ranką arba ne, man kas nors pasakoja, kas yra NATO, nes jis NATO įsivaizduoja kitaip. Nu, tai čia yra skirtumas. O Aleksas prie visos pagarbos, nu, jisai irgi turbūt, turi turbūt nuomonę apie NATO. Nu, po pokalbių su jų, nu, su jumis. Keičiasi. Keičiasi. Nu, keičiasi, jo. Lietuvoje yra tokių žmonių, kurie žino labai gerai, kas yra NATO, nes yra dirbę, tarnavę ir taip toliau, bet jų nėra taip daug, kaip taip, norėtųsi. Ir baisiausia, kad žmonės, kurie neturi žalio supratimo, kas yra NATO, aiškina, pavyzdžiui, kaip NATO nutari, kas tas NATO?
NATO mes. Ir grubiai tariant, jeigu nors viena valstybė, mūsų prezidentas Nausėda, viršūnių susitikime sėdėjo prie to stalo. Ir jeigu NATO priėmė sprendimą, čia aš paslapti to išduosiu apie tos mūsų patriotus, kurie už Ukrainą NATO, nu, NATO kontekste. Jeigu NATO pasakė, priėmė sprendimą, kad NATO nesiųs savo karių į Ukrainą, reiškia mūsų, ir tai buvo NATO sprendimas. Nu, mesgi jų nematom, bet mums pateikta Lietuvai buvo, kad NATO priėmė sprendimą nesivelti karą su Rusija. Tai jeigu mes sakom, kad NATO priėmė sprendimą, priėmė, kertinis klausimas priėmė, reiškia mūsų prezidentas balsavo už tą sprendimą. Nes NATO yra konsensusas. Ten jokios daugumos nėra. Ten stipresnio nėra. Taip, be abejonės Amerika lošia labai rimtą rolę, reiškia, kadangi labiausiai finansuoja. Bet jos balsas yra nei vat ant tiek, nes stipresnis už Lietuvos balsą. Finaliai jisai vienodas. Už ką aš NATO myliu? Nes aš buvau viduje ir aš mačiau, pavyzdžiui, aš mačiau situacijas, kada kai kurios valstybės nesutiko dalyvauti tam tikrose operacijose. Ir ką, kėlė ranką, vetavo ar ką? Ne, tai ten yra keli procesai. Ten, jeigu taip jau porą žodžių, reiškia, NATO yra kaip, reiškia, yra prieš NATO pradedant bet kokią operaciją, visi kelia ranką. Ir jeigu nors vienas pasakė ne, reiškia, nevyks operacijos. Nevyks ir viskas. Ir kol to neįtikins. Jeigu visi nutarė, kad operacija vyks, tada eina kalba, ta vadinamas force generation, tai yra pajėgų generavimas. Tai vat jis yra. Atsiminat, aš labai pas Giedrę Gorienę komentaras TV labai rekomenduoju, beje, labai nebloga televizija. Ir Aleks, susitraukaukit, va, gerai, nesvarau. Bet ta prasme, aš tą nekartą esu kalbėjęs, kad, sakysim, kada pas mus buvo tas naratyvas, visi turbūt girdėjom, kaip mes sakėm, nu jau mes NATO sameto metu, jau vokiečiam tai NATO pasakys dėl brigados. Nu kas neprisimena to? Tai aš sėdėjau ir ten kelis kartus bandžiau, klausykit, NATO tas pajėgų generavimas yra valstybių savanoriškas. Tai yra NATO, ir vėl grįžkim, kas tas NATO? Tu tikrai ne Stoltenbergas. NATO yra tautos. Tai tautos negali pasakyti Vokietijai, dislokuokit brigadą Lietuvoj. NATO gali priimti, kad Lietuvoj reikėtų didesnių pajėgų. Kad Lietuvoj, kadangi grėsmės, mes turim turėti apie brigadą. Tai čia generolai daro patarimą, tą karinį patarimą ir politikai sutinka. O paskui prasideda generavimo procesas. Ir kol vokiečiai nepasakė, kad mes ateisim, jokio brigado čia nebuvo. Ir dabar, jeigu vokiečiai pasakė, kad ateisim, bet sąlygos yra 1, 2, 3, 4, 5, tai joks NATO nepasakys vokiečiam. Vokiečiai turi tartis su Lietuva. Lietuva turi tartis su vokiečiais. Ir to skandalo daryti nereikėjo, nes... Aš buvau oro uoste ir mačiau vokiečių karių grupės. Nu jo, tai dabar vyksta pabiskia. Va, prieš porą dienų. Čia, kiek aš žinau, reiškia, generolo Rupšio yra labai didelis nuopelnas asmeninis. Darbo su vokiečių generalitetu, reiškia, derinimas planų. Ir taip, vokiečiai dabar dislokuoti, bet aš noriu, kad mes suprastumėm, kad joks NATO neprivertė vokiečių tai daryti. Vokiečiai tą padarė savanoriškai. Ir jeigu nors viena valstybė, grubiai tariant, po to, kada NATO priima sprendimą, tada prasideda pajėgų generavimas. Ir kai kurios valstybės yra, kurios pasakė, gerai, mes remiam NATO sprendimą tą ir tą daryti, bet mes ten nedalyvausim. Ir tvarkoj, ir tokių visų matės. Ir, nu, nieks jų į kampą nepastatė. Nu, tvarkoj, tai yra tavo nacionalinis sprendimas. Kitaip sakant, viena iš mano tikrai tų simpatijų būtent aljansui tuo metu, kad aš ten buvau karinio komiteto narys, yra būtent tame, kad vat ten ir yra ta, ką aš suprantu demokratiją. Tai yra, mes esam suvienyti vienos vertybės, tai yra vienos savo vieno sumanimo, savo vieno tikslo ir taip toliau, bet tu gali dalyvauti procesuose, o jeigu nenori, tai gali nedalyvauti procesuose. Ir teisybės dėlį reikia pasakyti, ir tas pas Irakas, ir kitos operacijos, kur mūsų valstybė dalyvavo, tai žmonės turi žinot, tai mūsų politikai... Reiškia, sutiko. Nereiškia, o garantuotai sutiko, nes kitaip NATO nebūtų priimtas sprendimas. Nes tu gali, kaip aš minėjau, o jau pas griežčiausias, tu gali apskritai veto teisę turi, kiekviena valdė, net Luksemburgas. Taip, kad nereikia pasakoti apie NATO žmonėm, kad pasakoti tie, kurie nežino. Ir iš NATO baubo daryti nereikia, nes kaip aš ir minėjau, mano požiūriu, šiandien NATO yra, galų gale, žiūrėkit, Aleksai, ar tokios valstybės kaip Amerika, Jungtinės
karalystė, Britanija, nu, Europa kaip, jie turi savigarbą. Nu, matomai, turi. Jie gali nusileisti principam. Matomai, ne. Tai sutikit, kad tie, kurie sako, kad mus parduos, tai ką reiškia, NATO atsisakė ir Europos teritorija atsisakė dalies savo teritorijos tos pačios Rusijos naudai. Nu, atsiprašau, tai reiškia, kad dėda Semas nusijima savo tą šitą, reiškia, pasilenkė, paieško, kas tenais, kur pas Putiną yra ir ten pabučioja. Nu, taip reiškia, nu, tiek kitaip. Tai Amerika gali savo tą leisti? Mūsų galėjo nepriimti, tada būtų kita kalba. Mūsų galėjo ten įgyvendinti mūsų kai kurių žmonių, sakyt, kad būkit neutralūs. Kita kalba. Bet mes, sako, kodėl mūsų gins nes Ukrainos, o Ukraina nėra NATO valstybė. Taip pat čia yra, nu, nepaitikimų Dievo dovanos su kiaušinėne. Yra tokie dalykai, kurie yra ir mes esam ten. Ir mes turim didžiuotis ir turim taip daryti, kad tam alijansui grėsmė niekada neiškiltų. O jinai yra. Praeitą kartą, kai mes buvom susitikę, buvo NATO susirinkimas prieš ten savaitę po. Tai nuo 1 to 10, kaip įvertintumėt? 10, ne? Paaiškinsiu, kodėl. Tai, nes, nu, aš suprantu, kad vieni sako istorinis, kiti neistorinis, vieniem istorinis, kad Vilniuje, kitiem, nu, nesvarbu, bet, nu, pradėkim dėl mūsų tautos. Tai, aišku, tos Ukrainos vėliavos truputį, mano požiūrį, pagadino patį renginį, nes, na, mes turbūt nepakankamai parodėm savo tautos požiūrį į NATO. Gerai, kad Ukrainą remiam, ašgi nekalbu, jeigu tie šūkiai būtų, kad kelkim Lietuvos ir Ukrainos vėliavas, tai būtų, aišku, visai kitaip. Nesvarbu, nu, apie vėliavą šią skirą kalbą, jeigu reikės pakalbėsim, aš savo nuomonę turiu, jinai ne visai sutinka su kai kuriais, bet kokiu atveju, kad tai įvyko Vilniuje ir kad tai yra galimybė pristatyt, pavyzdžiui, galiu papasakoti, iš kada 2004 metais tapau kariuomenės vadu, tai NATO karinis komitetas buvo, važiavo per Baltijos valstybės, tame tarpė buvo Lietuvoj. Nu ir aišku, tu, nu įsivaizduokim, visų NATO valstybių kariuomenių vadai ir jų delegacijos, tas irgi labai, ir jų atstovai spaudai, o įsivaizduokit, kiek atstovų su prezidentais atvažiuoja, žiniasklaida viso pasaulio ir taip toliau atvažiuoja pas mus į tėvinę. Tai aš galiu pasakyti, dar du metus su kariuomenės vadais kalbėjom, kaip gražiai, nu mes ten labai pasistengėm atvirai kalbant, ten ir jauti kepiam trakų pilį, ten, nu, čia atskira kalba. Bet esmė tame, kad NATO kariuomenių vadai dar du metus prisiminėjo trakų pilį, prisiminėjo mūsų senamestį, barikadas, nes jiems tas buvo toks KGB muziejų. Nes irgi, reiškia, nereikia kartais parodyti ir baisių dalykų, reiškia, ir tą, kitaip sakant, mes pasinaudojom su kariuomenės vadais galimybę perteikti maksimaliai mūsų istorijos gilumą ir mūsų istorijos skausmą. Tai toks įdomus momentas vieno pietų metu, reiškia, sėdėjau šalia Brito, jau seniai buvo praėję, ir užėjo kalba ir aš papasakojau apie Vytauto Karūną, kuri dingo Prancūzijai. Ir jis sakė, Franciszek, tas, o, sako, gražink valdį, sako, jo karūną. Nu, kitaip sakant, tas yra, to žmonės nelabai supranta, tipo, ten mes ten apribuojam eismą, dar kažką, tai aš suprantu diskomfortą tam tikrą, bet feedbackas arba graža. Tai įsivaizduokit, kad visų valstybių prezidentų delegacijos ir jie pamatė mūsų tėvynę. Ir jie papasakojo. Ir tada jau dabar žinos Lietuvą ne tik iš to, kad Sabonis arba Savickas čempionas, o iš to, kad čia valstybė, kurioje susirenka viso alijanso galingiausio šiai dienai vienintelio pasaulyje, valstybių vadovai. Tai šitas yra labai svarbu ir man labai gaila, kad kai kurie bando sumenkinti patį tą faktą. Nu, ką jie ten matė? Tai jie daug pamatė. Nežinau, kaip buvo organizuotas, bet jeigu buvo iš tiesų padaryta bent jau panašiai, kaip mes darėm su kariuomenių vadais, tai patikėkit, įspūdis liko ir patikėkit, kiekvienas iš tos delegacijos, tengi milžiškos delegacijos. Visi tai jie laimingi atrodo. Taip, ir visi laimingi, ir jie išsivežė tą šilumą iš Vilniaus. Tai yra pirmas dalykas, kuris yra mūsų valstybėje, turėtų būti svarbus, ir atsimenu, mane apkaltino, kad aš sutikau su mūsų viešbučio asociacijos prezidentė, reiškia, aš jos asmeniškai nepažįstu, kad jinai pasakė tokios nemokamos reklamos, sako,
nu, Lietuva savo leis, nereikia, tipo, nu ir ten mane tai kažkokia... Net draugė turi Kolumbijai, kuri matė per Kolumbiją žinias pirmą kartą apie Lietuvą. Taip, ir turbūt ir sužinojo, kad Lietuva yra. Tai. Va, tai aš su jie ir šiandien sutinku, ten atsimenu, ten ekspertai kažkokie tai mane kritikavo, kad tipo, tai jau nieko baisau, susimokėk, sako, ir turi. Nu, tai kam mokėt, kada padarė. Tai yra pirmas dalykas, kuris yra nesusijęs su Karyba ir su NATO, tai yra, reiškia, labai svarbus reklama. Dalykas. Reklama. Nu. Ir tas yra, ir tas ilgam. Jeigu palaikysim. Dabar antras momentas. NATO priimė naujus gynybinius planus. Tai yra faktas, ir tai reiškia, kad generolam yra perduota dalis funkcijų jau dabar. Nes, kaip minėjau, kad tas paspenktas straipsnis ir visa kita turi būti priimtas konsensusu. Mes, yra pavyzdys, beje, irgi, nu, įdomis, oponentais kartais įdomu kalbėti, nes penktas straipsnis buvo aktyvuotas per kelias valandas. Kada buvo teroristinė ataka prieš Ameriką, Amerika kreipėsi į NATO ir penktas straipsnis čia pat buvo, nes yra mechanizmai, kada NATO gali dirbti labai greitai. Ir čia pat buvo aktyvuotas straipsnis. Ir man, tai oponentai, kada jau neturi ką pasakyti, tai kur čia Amerika? Palaukit, aš tik sakiau, kad balso teisė turi visi vienodą. Ir dabar motyvuot, kad čia Amerika, tai yra neteisingai. Gal Lietuvos atžvilgiu ten užtruktų, bet kokiu atveju faktas yra, straipsnis yra, aktyvavimo procesas yra ir jis buvo panaudotas. Tai va čia yra faktas, apie kurį, nuo kurio ir dabar filosofuot, kad jeigu kita valstybė būtų ar trečia, tai mes taip, nu, apskritai... Toli nueisim. Tai va, tai antras momentas, kuris, reiškia, yra, bet kad NATO priimė su naujais planais kaipo ir dalinai politinį sprendimą, nes dalis funkcijų dėl kovinės parengties dalinių dislokavimo jau perduota yra kariškiam. Tai yra, nereikia sekiūrui laukt, kol susirinks prezidentai arba ministrai. Sekiūras jau turi įgaliojimus aktyvuoti tam tikras karinės struktūras dabar. Ir todėl, kad pasikeitė naratyvas, kad Lietuva turi gintis ten, daleiskim, 30 parų, ir tada NATO pajėgos įeis nuo to, kad alijansas kartu su Lietuva kertinis, nes labai blogai mes buvom padarę, nes buvo nusiuntę tokią žinę visam alijansui, kad NATO mus apgins. Tipo, nu, mes kaip čia ne prie ko, o NATO ateis ir apgins. Nu, tai čia yra neteisingas požiūris. Nes NATO mes, reiškia, mes ir mūsų partneriai, mūsų alijanso nariai su NATO esam pasiruošę gintis nuo pirmos pėdos. Ir tai yra kertinis klausimas, kuris NATO iki to nebuvo. Reiškia. Antras, trečias momentas, mes turėjom oro policijos misiją, o jos yra viena misija, tai yra aviacija, kuri Lietuvoje zakniuose diskutuota, dislokuota šiandien, mes turim oro gynybos misiją. Visai kitas statusas yra. Taip, kad, sakyčiau, sprendimai buvo pakankamai istoriniai. Lietuvos atžvilgių konkrečiai. Nu, tai aš, nu kaip, aš už Lietuvą atvirai kalbant, ir man svarbu, kas Lietuvai. Klausimas, ar mes gebėsim tais sprendimais pasinaudot. Pavyzdžiui, mano požiūrį, mes kartais elgiamės labai populistiškai. Pavyzdžiui, nu nepykit, bet kelimas, žiūrėkit, Lietuva, kaip priimanti valstybė, galėjo ir turėjo galimybę ir privalėjo iškelt klausimus, nes yra privilegija priimančios valstybės, nes šiaip NATO susitikimų klausimus formuoja generalinio sekretoriaus komanda. Klausimus. Stoltenbergo. Taip, šiuo atveju Stoltenbergo. To anksčiau Rasmuseno, pavyzdžiui, čia to, kuris tipo, kaip dabar niekas, nu tai nu, ne niekas jisai, nors ir atsargoj. Tai va, bet priimant į valstybę gali reikalaut savo svarbaus klausimo privalomo įdėjimo į darbotvarkę, jis būna įsteigtas. Ko Lietuva reikalavo? Ukrainos narystės NATO. Nu, klausykit, nu mesgi su jumis nedurniai, kam reikalaut to, ko tikrai žinai, kad nebus? Mesgi grįžkim prie to, ką sakiau, NATO priima konsensus, nors viena valstybė prieš ir nėra sprendimo. Ir mes keliam klausimą, kurį žinom tikrai nebus. Klausimas, kam jį keliam, kad pasirodyt gražiai? Kad ką Lietuva išnešė iš to klausimo? Nu, kad pasirodė gražiai. Nu, pasirodėm mes, ot mes tokie. Ir tą pasirodymą kai kurie vertina gražiai, o kai kurie durnai. Nes NATO negali priimti kariaujančias valstybės. Ir aš tiesiog noriu, kad jūs žinotumėt, kad jeigu grįžtam prie penkto straipsnio,
NATO kariaujančios valstybės negali priimti ir tikrai nepriims, nes tikrai atsiras valstybės, kurios vetuos tą klausimą labai, ir jų turbūt bus dauguma, Lietuva ar bus toj pusėje ar ne toj pusėje, bet va tai ir yra populizmas. Tu žinai... Sakė nebent po, jeigu jie ten atsilaiko po karo, vienu žodžiu, po karo tada galim šnekėti, ne? NATO yra keli kertiniai klausimai, kurios mes, ne, šiaip NATO, kada mes stojom. Tai vienas iš klausimų yra labai svarbus ir kodėl Lietuvai buvo labai svarbus, tame tarpe ir santykis su Rusija. NATO reikalavimas yra, kad valstybė neturi turėti teritorinių ginčių dėl savo sienų su nieko iš kaimynų. Ir ten nesiaiškina, kaip pasakau, kad mano sūnus ten susimušė su draugu ir iškvietė direktorius, tėvus ir juos, tau sako antras, tau pirmas. O tas aiškina, ašgi sako, ir mes sakau direktorius, bet ne mano sūnus pradėjo. A, man neįdomu, sako, konfliktas, abu kalti. Ir ten, nu, ten, čia tiesiog kaip šitas, tai ir NATO nesiaiškina. Katro istorija yra istoriškesnė, kaip apie ką mes kalbėjom. Yra siena, sako, lietuvių klausė, jūs turit pretenzijų į Baltarusijos sieną daleiskį? Mes sakom, ne. Tada klausė Baltarusijų, o jūs turit pretenzijų Lietuvai? Jie sako, ne. Viskas tvarkoj. O jeigu Baltarusijai sako... A mes turim į Vilnę, reiškia, Vilno, našo arba vašo, reiškia, ar taip toliau. Mes galvojam, kad čia Stalinas, kaip dabar girdim, daug, reiškia, kur. Čia vat yra bus problema su stojimu į NATO, nes NATO supranta, kad potencialiai NATO gali kariaut. Nes NATO yra ne tam, kad kariaut, o tam, kad karo nebūtų. Pradėkim nuo to. Stop. Dabar antras momentas. Jeigu vyksta kažkur tai karštas konfliktas valstybei arba užšaldytas konfliktas, NATO nepriims šitos valstybės niekada, todėl kad NATO supranta, kad potencialiai NATO turi tekti vykdyti penkto straipsnį, nes nėra, taleiskim, beveik narys, sąlyginis narys arba pilnas narys, bet be penkto straipsnio, nu nėra tokių, yra narys ir partneris. Tai kad, kitas klausimas, dar vienas yra naratyvas, kurį mūsų jaunimas turi žinot. NATO nepriims nei vienos valstybės į kurios saugumo situacija pablogins alijanso saugumo situaciją. Nes tautos į alijansą žiūri kaip į visumą. Aš suprantu, kad pasaulis transformuojasi, gal jau daug kas pasikeitė ir taip toliau. Bet jau bent jau mano laikais, kada aš sėdėjau, žiūrima kaip į visumą. Ir pavyzdžiui, dabar, kada kalbam už Lietuvą, aš nesutinku su mūsų valdžios pozicija. Aš esu prieš Ukrainos įstojimą į NATO. Šiandien. Šiandien. Tai nereiškia, kad perspektyvui. Šiandien. Kadangi pirmas dalykas Ukraina kare, o tai reiškia, kad lietuviai, amerikonai tegul už savius galvoja, aš galvoju už mūsų karius. Reiškia, kad lietuviai ima šautuvus ir žygioja į NATO, į Ukrainą kariaut. Gint Ukrainos. Su visom pasekmėm. Taip, kad... Tai ką Zelenskis reagavo į šitos sprendimus ir nu, balsavimus? Ką, nes jis irgi buvo ir jisai buvo, daug vėliavų, irgi laimingas. Jisai formaliai pasakė, kad jisai džiaugiasi, kad jam duris neuždarytos, nu, tą, ką jisai turėjo pasakyti. Jis tiesą parą prieš atreagavo labai blogai. Gerai, kad mūsų vakarų pasaulio politikai yra pakankamai išlaikyti, nes jisgi ten išvadino, ten, nu, labai, nu, necituosiu, bet dieną prieš į savo ten Twitterį, jisgi pasisakė labai stipriai negatyviai. Ir aš, pavyzdžiui, išklausęs, ką aš galvojau, kad su juo niekas nekalbės. Nes, nu, bet dabar matom Zelenskio retorikos padarinius Slovakijoj. Matom jo retorikos padarinius Lenkijoj. Nebenori draugauti, nebenori padėti? Palaukit. Nu, Lenkai jau, reiškia, yra, nu, ne konfliktinė situacija, bet santykiai yra... aukščiau, pažiūrėsim, kas bus po rinkimų šiandien, jeigu aš neklystu pas juos, tai bus matyti, bet Lenkai su grūdais ir su kitais dalykais Lenkija atreagavo, o Slovakijos valdantieji ką pasakė, mūsų tiesa jau jos paženklins suspėjo, pas mūsgi kaip yra kartais, o Slovakai pasakė, mes svarstysim dėl paramos Ukrainai tiesimo ir ta prasme, nu, nemanom, kad mes galim, aš irgi skaitau, pavyzdžiui, kad mes turim remti Ukrainą maksimaliai, kiek galim. Ir žmonės turi remti, kiek galim, bet, nu, nepykit, pasiskolint pas kaimyną ir atiduot Ukrainai, aš nemanau teisinga.
Nes vėlgi noriu priminti, kad ne Šimonytė skolinasi, o skolinamės mes. Atidavinėti reikės mokesčių mokėtojams. Ir šitoj vietoj, jeigu mes iš savo biudžeto radom galimybę kažkiek tai paremti Ukrainą, nu gerai. Tiesa, reikėjo bent jau apklausą žmonių padaryti. Nu, šiaip jau teisybės dėliai. Bet pasiskolint arba garantuot Ukrainos skolas, man kažkaip tai vat nesuprantama, reiškia, ašgi nesu politikas, bet man nesuprantama, todėl aš ir nesielgčiau taip, jeigu būčiau. Nes man tas nesuprantama, kaip galima žiūrėti į svetimą kaip į savo. Juk biudžetas tai ne Šimonytės ir ne Seimo. Aš vat vieną politiko pasisakymą dabar neseniai girdėjau, atvirkant pakraupau. Gal kiti tarp eilučių praleido, bet aš pakraupau. Jis ten iškėlė tam tikrą idėją ir pasakė, aš sako, suprantu, kad visuomenė gali neparemti, bet svarbu, kad tą priimtų politikai. Aleksai, tau pačiam nebaisu? Mes kalbam apie konstituciją, apie tai, kad mes turim išsirinkti savo valdžią tam, kad atstovautų mum, o žmogus dar neišrinktas aiškina, kad... Kaip, vat, pavyzdžiui, viena aukšta politikė savo laiku pasakė, o jūs, žodžio bydlą nedadėjo, bet turbūt turėjo mintį. O jūs savo žodį pasakysit po 4 metų per rinkimus. Tai, nu, man kaip generolui, man mano žodis yra, paklauskis su bet kokia, yra šventa. Jeigu aš pasakiau savo žodį, aš gal priminsiu, kada karo mokyklą baigiau, kada mus išlydėjo, tai mums generolas pasakė, kad jūs turit privilegiją pas kitus, nes turit karininko garbės žodį ir dalinkit jį dešinį ir kairį. Sako, kol nedaug dėvė, vieną kartą tu jį pažeisi, nes nuo to momento neturėsi nei žodžio, nei garbės. Tai vat aš taip gyvenu jau daug metų. Ir kaip taip? Tau pasakė, kad ir tu pasakė, aš kaip taip, reiškia, tai, nu, aš to tiesiog, mano smegenis ir esybė to nepriima. Jeigu tu nutarėjai tarnau tautai, tai tu eini ir tarnauji tautai. Jeigu tu nori tautos sąskaitą prisiplėšti, nu, tai tu tada taip ir sakyk tautai, išrinkit mane ir aš gausiu, nusipirksiu Ignyčio akcijų dar ir, reiškia, ir ta, kas jūsų... Ir visi gyvensim laimingi. Jo, ir jo, visi, kaip atsimenu, vieno politiko šūkis buvo geras. Nusipelnėme gyventi geriau. O paskui tauta pradėjo kaut. Sąrašas pridėtamas. Nu tai, ne, aš čia lininį tokį nukrypimą, bet jisai yra labai svarbus. Nes žodis yra kertinis klausimas. Ir negalima, nesakau, pati pasąmonė žmogaus einančio į politiką, kad tauta gali nesuprast, bet svarbu, kad kitaip, kad nieks ir neplanuoja su ta tauta kalbėti. Nu, o paskui sako diktatūra. Nu, nežinau, čia lyrinis nukreipimas, bet maždaug taip apie NATO, nežinau. Mačiau straipsnį, kad kandidatuosit į prezidentus. Taip. Tai iš kur motyvacija? Tai kaip aš minėjau, mano požiūris, tai yra grinai mano požiūris, reiškia, nes prasidėjo viskas. Šiaip teisybės dėliai noriu, iš karto gal keris naratyvos atsakysiu į priekį, nes taip yra įdomi. Ašgi išėjau į atsargą, man iš karto buvo pasiūlytas stoti partiją ir garantuotas papuolimas į Seimą. Nu, taip, 99,9. Kada aš? 9 metais. Nes, nu, aš buvau kariuomenės vadu, mano kadencija baigėsi, mane garbingai išlydėjo su visais paradais, ordinais ir taip toliau. Viskas gražu, reiškia, tapau civilis žmogus ir atitinkamai viena iš politinių jėgų, gal neminėsiu jums leidus, bet visi turbūt suprato, kad ne konservatoriai, va, reiškia, pakvietė ir iš karto buvo pasiūlyta. Valdai, stoji, einam į Seimą, tau garantuojam iki 15 vietos ir apygardą ir tu jau, nu, įskaitant, kad partija labai rimta buvo, tai galiu pasakyti, kad nu, 99,9 ir aš tada jau pasakiau, sakau, atleiskit, aš sakau, generolas tam užpakalių skėdę trint kažkaip taip, nu, aš taip tada labai neteisingai galvoju apie politikus, nes mano susitikimai su jais, va, tų 5 metų gero nieko nešė mažai, daug nervų kainavo ir taip toliau, reiškia. Va, ir aš atsitraukiau ir gyvenau savo gyvenimą, ten vienokį kitokį, vat Goptrance dirbau, ten bandė prikabinti, kad čia rusų kompanija, neteisybė, tai yra ten absoliučiai 100% lietuviškas kapitalas, reiškia, bet nu, tai visada, nu, kaip nedraugugi visada yra paskui. Nu, tai geležinkeliai, toks jo, verslas. Nu, tai geležinkeliai, verslas, reiškia, nu, aš jau nevardinsiu kai kurių mūsų tų ultradešniųjų politikų, kurių broliai, reiškia, su ir su mūtinė, ir su geležinkeliais
dirbo ir taip toliau. Bet esmė ne tame, reiškia. Esmė tame, kad čia va, toks noras biskį papurti. Tai žinot, aš taip skaitau, nu, judami prieki ir badmintono su tais tikrai nežaisiu, reiškia. Ai, tu toks, o aš toks. Reiškia, kaip atsimeni, pasakau, kada Smėlynė karinio miestelį gyvenau, reiškia, sako, mano tėtis tankistas, tai kaip atvažiuos, o mano artileristas, kaip dus per tavo takos. Nu, tai, nu, nežais kaip žaidimą. Aš turiu savo požiūrį, aš einu ir badmintono su blusom nežaisim. Mūsų tankas važiuoja, reiškia, vardant taikos ir vardant tėvinės. Tai viskas aišku. Vienu žodžiu, atsisakiau, reiškia, gyvenau gyvenimą, bet paskui, nu, nepykit, atėjo šitą valdžią. Pradžioj prasidėjo dar nuo nos, reiškia, tos covidinės kaukės. Nu, gal aš labai baisiai atrodau su savo generoliskis antpešiais, bet esu pratęs visada dirbti, kaip sakysim, pagal tą principą, niekad nedirbti vakume. Tu visada dirbi su komandai ir nėra aš. O jeigu rusiškai pasakius, nes būtent rusiškai, tas rusų kalboje ta patarlė, reiškia, gimus, nes jinai pririšta prie Rusijos, reiškia, abecelės. Tai yra abecelė rusiškai alfavit, o aš, tai yra ja. Ir kada sako aš, tai sako, tai aš yra paskutinė raidė abeceliai, tai yra tas ja. Ja. Tai ir ta man nuo 17 metų kalė. Tai tu visada dirbi komandai, tu visada darai tiesą, kartais tenka priimti sprendimą čia ir dabar, labai greitai. Ir kartais, ir va, karininko ir lyderio yra savybė tame, kad tu turi gebėti tą sprendimą priimti ir prisiimti atsakomybę už jį, o ne ieškot paskui kaltų. Tai va šitai mane auklėjo. O čia dabar žiūriu, reiškia, bam, tos pačios kaukės. Te vakcina aiškiai, neaiškiai. Aš nesu nei vakcinis, nei antivakcinis. Atvirai kalbant, reiškia, ir beje, nu, aš esu vakcinuotas, jeigu tai paėmus. Bet aš skaitau, kad tai yra kiekvieno žmogaus ir, pavyzdžiui, mano manimu, valstybė turi, jos pareiga buvo suteikti maksimum visapusiškos, o ne kaip pas mus būna vienašališkos. Nes tada ta vat, kit, priešinga informacija eina iš kažkokių tai kanalų ir tas kiršina žmonės. Turi pasakyti, kad yra tokia situacija, vat tokia, yra vat tokie tai mokslininkai taip sako, tokie tai taip sako, vieni mokslininkai sako, kad taip, kiti, nu duokit, jūs patikėkit žmonėje, mesgi ne debilai, atsiprau, mesgi žmonės, ne beždžionės, tai duokit man pasirinkt. O taip, uždėt antrankius, grubiai tariant, ir man tada tas labai, ir kada ten skaitau, savivaldybės uždarnėjo. Ach, o prie ko čia COVID-as ir savivaldybės? Arba aš atsimenu labai audringai, atregavau ten kažkokį tai bėgiką, reiškia, nubaudė už tai, kad miškė. Nu, kitaip sakant, prasidėjo... Nu, nesąmonės. Nesąmonės, čia dar prie tų. O kada šitie atėjo, tai mane labai užgauna tie dalykai, kurie man yra nepriimtini. Nu, pradėkim nuo to, kada mane durnium skaito. O aš matau ir mane, ir Aleksą, ir visus kitus durnium skaito. Ir sako, vertybės. Vertybės. Ir labai sunku ginčytis prieš vertybės. Nieksgi nenori būti nevertybinis. Nenori. Tada žiūriu, reiškia, kad tos vertybės įdomios. Grįžkim prie kalio trašų. Reiškia, mes vertybiškai kažką tai padarom, ir nuo to mes kenčiam. O tie nevertybininkai, kuriem padarom, lopsta. Ir tie, kurie skelbia vertybės, kažkaip tai iš to matomai uždirba, neblogai. Paskui ta pati Cichanovskai, ar Tichanovskai, Cichanovskai, ten nesvarbu, kaip ją vadinti. Ten, palaukit. Tai kodėl jos tokios kietos opozicionierės nepasodino ant kalėjimų? Kaip ta Kalesnikova, pavyzdžiui, sėdi ten, kai kurie kiti, reiškia, tai pradėjau domėtis, nes aš, kaip sakiau, aš, kad statementus visada pasitikrinu, aš noriu suprast savo. O tai, kad sako ten Gabrielius arba Šimonytė, arba net buvo pozicija kokia nors, man neveikia, aš noriu įsitikinti pats. Ir aš geriau susilaikysiu, bet paskui pasakysiu. Pradedu aiškintis, kas ta Cichanovskaja. Pasirodo Baltarusijos KGB. Ir tai jau dabar nieks neslėpia. Sodina ją į limuziną. Siunčia į Lietuvą. Sako, imkite mane ir turėkite. Ir tada visi sako, kad Lukašenka ten tarptautinės kažko tai įsigando. Nu palaukit, jis susodint visus, babarikas ir visą, jisgi neišsigando. Ta prasme, jeigu jis diktatorius, tai jam ko bijot? To labiau, kad ir taip. Bet Tichanovska kažkodėl tai atsintė pas mus. Demokratas. Europa nepripažino jos.
jeigu taip atvirai kalbant. O mes Bamijos prezidentinis statusą. Čia turbūt geresniam santykiam su kaimynu palaikyti. Tai man pradėjo tokie dalykai streikt, pradėjau tada stebėt, paskui pradėjau žiūrėti apie Ignitį. Kodėl tokios kainos? Pradėjau domėtis, ką mes kalbėjom. Tai pasirodo, reiškia, mes sako, mes vertybininkai iš Baltarusijos elektros energijos neperkam, o pasirodo, perkam. Tik tai vadinasi tai kitaip. Nu, gerai, tiek to. Nu, aš kartais anekdotus pasakoju, nes man pačiam taip gyventi linksmiau, nes jeigu taip sėdėsi, kaip sako, kada iš Tarybų sąjungos grįžo turistė iš Paryžiaus, ir kalbasi su kaip ten, sako, vaikštų, man meškos, sako, ne, normaliai, sako, viskas. Sako, žmonės su fufaikom ir su, ne, sako, normalus, su kostiumais. A vienas, sako, klausyk, aš girdėjau, kad ten viešnamių nėra. Baigtų pilna, sako, tik vadinasi kitaip, sanatorijos. O tai, nu, čia aišku anekdotas, bet, ta prasme, tik tai, bet esmė buvo tik tai vadinasi kitaip. Tai vat kažkaip tai kitaip vadinasi, reiškia, tai tie momentai. Paskui pradėjau žiūrėti, reiškia, ta prasme, kad ta pati elektros energija kaip ir baltarusiška, bet ir tikrai baltarusiška, bet tai kažkaip kažkodėl tai perkam. Ir Lukašenka jis skelbė, sako, tu pirkit pas mane elektrą už 4 centus. Nu, taigi visi tą žinom. Tai palauk, kur čia vertybė, jūs man paaiškinkit. Ir aš žiūriu, kad labai gražiai yra pasidengiama, kad tai yra vertybė ir taip toliau. Dabar su to pačiu Taivaniu, kas atsitiko, Taivaniu, jo, atsiprašau. Matot, net pats painioju. Bam, staiga paaiškėjo, kad mums, nu taip, mes vienintelė valstybė į pasaulį, kurie turim tą Taivano atstovybę. Vieninteliai. Ir mes vieninteliai tą, kaip aš nesuprantu, kaip mūsų valdantieji nepamatė pašaipos, kada pasaulinis žurnalas, reiškia, Gabrielių iškėlė į trečią vietą, reiškia, populiausių šitų, reiškia, politikų su antraštė drakono žudikas. Tai palaukit, du, aš tai nusišaučiau, nu, nenusišaučiau, nu, aš kartais panaudoju, tai nereiškia, kad aš ką nors nušausiu arba pas nusišausiu. Tai, bet palaukit, taigi čia pasityčia iš mūsų. Lietuvos užsienio ministras drakono žudikas. Nu tai vat šitie momentai. Ir aš paskui žiūriu, reiškia, pavyzdžiui, pažįstu tokią Sandrą, mano bičiulė, tokia labai faina ūkininkė, pasie 35 karvės. O jinai dabar irgi eina į politiką. Jinai, reiškia, aš jos paklausiu, Sandra, tau tai ko? Nu, aš tai pensininkas. Anis sako, žiūrėk, sako, reikia, matomai, jeigu nieks manim nesrūpinasi, tai reikia rūpintis pačiai. Aš sakau, kame problema? Sako, pas mane pieną supirkinėja po 15 centų. O sako, už kelių ūkių, reiškia, kaimynas tas jau didelis. Ten pas jį yra 200 karvių, ar 300 vienu tas. O pas jį supirkinėja pieną po 84 centus. Aš sakau, negali būti, sako, tikrai. Tai tą man pasakė ūkininkė. Ir sako, nu taip, ir aš dabar galvoju, pas ją ką, pienas blogesnis. Arba jos karvutė geresnė, arba dar kažką, tai dar suprasčiau tą A2 pieną kokio nors, bet tai kaip. Ir vat tokie dalykai vyksta, ir aš tada sėdžiu, žiūriu su medicina, ir aš, sakau, mano visa šeima medikai, grįžkim prie tų visų Stambulo konvencijų, grįžkim prie partnerystės įstatymų, ar ten vadinkime sąjungom, nesvarbu kaip. Juk nieks nesako, kad tokių žmonių nėra, kad mes dabar, jeigu aš esu, sakysim, nu, šeimos narys, tai reiškia, aš turiu nekestų žmonių, kurie, nu, tokie yra. Nu, tiekul jie būna. Jie turi teisės ir neturi niekas už tai niekint. Nu, jeigu jisai toks, nu, aš toks, galbūt aš jam keistas atrodu, bet palaukit. Man iškyla klausimas, ar jie turi teisę, vat kaip mačiau buvo, piketas prie Seimo, reikalaujantis, kad iš mūsų įstatymo apie vaikų teisės, teisių apsaugo, būtų pašalintas punktas, kad genderinė informacija yra ta, kuri, viena žodžiu, nu, vaikai saugomi nuo jos. Palaukit, nu, brangiai mano, nu, tu jūs gyvenkit tarp savęs, jūs reikalaukit savo teisių. Norit, pavyzdžiui, paveldyt, nu, prašau, sudarykit pas notarą kontraktą. Nu, ir svarbiausia, kad mūsų įstatyminė bazė leidžia. Tai, bet į mokyklas ėjimas. Arba tie patys paradai, sutikim, reiškia. Tai, ta prasme, aš suprantu, kad šiandien įstatymai, bet klausimas, nes jeigu vaiko teisėm tas kol kas jau bent, reiškia, nu, tai tada galbūt ir jie neturėtų vykti gatvėse, todėl kad jeigu pagal vaiko teisę vaikai jį mato. Nu, čia aš per daug nuėjau į tą temą, bet esmė yra kitame, kad dauguma Lietuvos žmonių
tam nepritarė. Bet valdžia pagal tą principą, valdžia pritarė ir mum nusispjaut ant jūsų, mes greitai padarysim tam, kad būtų padaryta. Nu tai mane tie momentai irgi labai aiškina. Dabar eikim toliau. Pažiūrėkim truputį, ot, kodėl pas mane taip įdomiai gavosi. Mano šūkis, ta prasme, ne šūkis, o aš įvardinau vertybės, kurios man ir mano komandai yra vertybės. Tai yra Dievas, šeima, tauta ir tėvinė. Atkreipkite dėmesį. Ne tautybė, o tauta. Ir atkreipkite dėmesį, ne valstybė, o tėvinė. Tai ir kas yra man labai malonu, mane čia pat iššoko palaikyti viena iš tokių ir nu, labai, galbūt ne pati didžiausių, bet labai patriotinių partijų. Tai yra kartu su Vyčiu. Tai jis, ir man kodėl patiko ir aš ten tikrai visus savo draugus kviečiu, sakau, vyrai, merginos, stokit greitai tenais, nes ne todėl, kad jie mane palaiko, bet įsiklausykit, nes vat tie trys žodžiai, vat viską, ką aš pasakiau, Dievas, šeima, tauta, tėvinė, ar tai ne yra finalė kartu su Vyčiu? Tai ir yra kartu su Vyčiu, nes kada mes žiūrime savo tautą, vat kodėl Vytis, todėl, kad tai vat ta valstybė, apie kurią mes kalbam, 1000 metų, su Krymu, kuris mūsų, kaip aiškėja, su Jodaja jūra, kur Vytautas pradžioje sakė, kad arklį girdė, paskui supratė, kad arklis vadinės negeria jūros, tai tada kanopas plovė. Bet nesvarbu, jisai girdė ar plovė, ar apskritai nieko nedarė, tik tai prasėjo. Bet tai buvo mano ir Gudija, mano, ta pati Ukraina, mano. Ir aš suprantu, kad mes neturim siekt atsiimtų teritorijų, bet širdy su Vyčiu mes turim būt. Tai yra mūsų valstybingumas. Vat, ir kada šiandien aš matau, kai patys naikinam tą, atsiprašau, reiškia, bet anglicizmas, svetimos ideologijas, kur kalbėjom, jinai mums svetima ta ideologija, bet jinai brukama, reiškia, noras įkišti karą, tai yra tautos, šitas tautos dažymas dabar, reiškia, palaukite, yra rusai staravierai, pavyzdžiui. Jie 1000 metų čia gyvena. Yra rusai, kurie asimiliavėsi. Yra galų gale tie patys žydai, kalbėkime apie tos, kurie čia ten Jeruzalės, ten Šiaurės, ar ten nesvarbu kaip, bet jie čia gyveno ir taip to. Buvo santykių visokių ir su tais, ir su tais, ir su tais. Nu, mes neprivalom apsikabinę. Bet aš pasakiau, kas ta tauta, lietuvių tauta, mūsų lietuvių tauta. Tai yra tie žmonės, kuriem mano žemė yra tėvinė. Ir jie sako, todėl yra tėvinė. Ir tai yra tauta. Ir tai yra tėvinė, už kurią, atsiprašau, nu, grįžkim, aš jau tą minėjau, nenoriu spekuliuoti. O ką tie rusai Lietuvos negynė Seimo ir negynė bokšto? Gynė. Pažiūrėkim referendumo rezultatus, balsavo vienbalsiai. Ir dabar staiga pas mus atsiranda kažkoks tai išgama, kitaip nepavadinsiu, kuris ana tautos dalį sako, jūs penktą koloną. Todėl, kad kažkur tai kažkoks yra Putinas. Tai aš nesimenu, ar ten Kolumbijos, ar kur ten meras buvo lietuvis. Tai pasakykime, mes narkomanai visi. Nu, suraskim kokį nors lietuvį nusikaltelį, tai, nu, taip negalima daryti. Tai todėl tauta, tėvinė yra labai svarbu, bent jau man. Toliau, reiškia, šeima, vat, kodėl šeima išskirta, nes aš žiūriu, kad yra partijų, kurios anksčiau deklaravo apie šeimą, o šiandien jau mes girdim, kad jau kalba apie tai, kad ta civilinė sąjunga kaip ir nieko. Tai man ne nieko, aš sustringais nešoksiu ant šitas, nors aš suprantu, kad kai kuriem nepatiks, kad kai kurie už tai nebalsuos, tai man jau geriau, tegul nebalsuoja už mane ir nebusiu išrinktas, kaip beje į Vilniaus merus. Nu, neišrinko manęs, tai ką, mano tautos pykt, nu, baikit, reiškia, aš kažką tai netaip dariau. O tauta čia ne prie ko. Bet šitoj vietoj šeima, nes, nu kaip, aš dabar netekau žmonos, visi žino, reiškia. Tai aš nenoriu to spekuliuoti, nes tai buvo žmogus, kuris praėjo su manim, o aš tai kaip rusai sako, adnaliup, reiškia, aš viena mylis. Visko gyvenime buvo, reiškia, vyriško, bet jeigu tai paėmus, bet pavyzdžiui, ta man kai kurie sako, nu nieko, valdai ten, tipo, dabar jinai Antakalnio kapinėse guli, tai yra ten, kur mano vieta bus, sako, o jeigu tu staiga apsiženėsi. Tai žinot, man net pats tas žodis, ir aš dabar sėdžiu savo namė, ten, kur mes su žmona visą gyvenimą, ten kiekvienas daiktas yra jos. Ir aš dabar atsiras kokia nors moteriškė, kuri o čia vaikščios? Nu ne, nes yra šeima, yra sunus, yra anukai, yra šeima, ir o, už juos aš pasiruošęs atiduot gyvybę, jeigu reikės.
Geriau, kad, dar kartą sakau, geriau, kad nereikėtų. Tai vat, vat visa ta eiga paskatino. Nu, o taškas buvo padėtas ir aš tą praktiškai įvardinau savo kreipimą. Visi gaila, kad kai kurie blogai išgirdo visi vienodai, bet kai kuriem reikėjo akcentus net ten sudėti. Esmė yra tame, kad šiandien, kada mes matom, tu pavadink mokymo misiją, ne mokymo misiją, tu pavadink taikdariais, pavadink tu, kaip tu nori. Tu pasakyk, kad tu tik tai į vakarų Ukrainą. Pasakyk tu, ką tu nori. Esmė yra tame, nes jeigu kas nors netiki manim, paklauskit, vat pas Vėgelę, pavyzdžiui. Jisai manim irgi gerbiamas. Ta prasme, jeigu tie žmonės, kurie mano konkurentai, tai nereiškia, kad jie blogi. Tiesiog aš galvoju, kad aš geresnis. Ir kad mano stuburas jis stipresnis. Ir kad aš galėsiu atlaikyti tą, kas prasidės, kada su klanais prasidės ir taip toliau. Ir tas prasidės. Nes kitaip, nes jeigu, nu nesvarbu. Bet tai paklauskit pas Igną arba pas Eriką Pavlovičių, ką reiškia Lietuvos karių oficialus atsiradimas Ukrainui. Juk nekariauja atskirai rytų Ukraina ir atskirai, neegzistuoja atskirai rytų Ukraina ir atskirai, mes net klausėme, Krymas kieno. Nu tai irgi Ukrainos gaunasi. Nu, durnesių klausimų tai nebūna, atvirai kalbant. Dabar apie tas, reiškia, apie gazos ruošą paklausim kieno. Nu, tai irgi, mes labai mėgstam tokių klausimų, reiškia, bet esmė ne tame. Tai vat, kada aš pamačiau, kad pas mus vyksta ir aš sužinojau, kaip aš minėjau, pradėjau domėtis po Rasmuseno pareiškimo, nes skirtingai nuo kai kurių traktuotojų, aš neskaitau ir negalvoju, kad buvęs NATO generalinis sekretorius yra koks nors perkamas lobistas, arba yra apskritai čia ne prie ko. Yra Petras Piemo iš Balbieriškio. Nu, jisai ne iš Balbieriškio, net ne iš Vilniaus. Jis yra NATO generalinis sekretorius. Ot ant manęs gali pykt kas kaip nori, bet aš esu buvęs Lietuvos kariuomenės vadas. Ir atsiprašau, šito niekas netims. Galit pasakyti, nu, kam nepatinka, blogas buvo vadas. Kitas pasakys, geras vadas, bet esu vadas. Ir aš kada kalbu, tai aš jaučiu atsakomybę už tą kariuomenę, kurią kūriau. Ir už tą valstybę, kurią kūriau. Taip ir Stoltenbergas, taip ir Rasmusenas irgi jaučia. Tai aš pradėjau domėtis. Ir nebereikalo pasakiau. Matot, kai kurie už tai mane peikia, bet yra kaip ir aš, sakau, savo biografijos dėl gražumo arba kad atrodyt gražiai, netaisysiu. Aš tarnau tarybinį kariuomenį, aš karevau virš 2 metų Afganistane, aš baigiau Frunzės karo akademiją, elitas tarybinį kariuomenį. Mano visi beveik draugai, tenais yra generolai. Ir aš būčiau buvęs, jeigu būtų Tarybų sąjunga. Bet aš pasirinkau Lietuvą kurt. O ir pasirinkau labai, nu, čia dabar ne apie mano pasirinkimą. Jie dauguma irgi jau, visi jau yra atsargoj. Bet iš aukštai. Aš 5 metus buvau NATO karinio komiteto narys. Ir kaip žinot, būtent NATO elitas siūlė Juknevičiniai ir Lietuvai mane paskirt, tikrai mane išrinkt NATO karinio komiteto pirmininku. Tas yra faktas, tas kiekvienam yra, kas domisi žinoma. Ta Juknevičinė net patvirtino Seime, kad jinai gavo tokį pasiūlymą. Nu, nutarė valstybė, neleis. Kalba ne... Kam aš paminėjau tą pirmininką? Reiškia, pasitikėjimas manim buvo tarp tų vadų yra labai didelis. Reiškia, draugų tenais pas mane daugiau negu priklauso. Ir aš kada pradėjau domėtis ir labai susijaudinau, nes aš skirtingai nuo daugelio šiuo atveju, ir čia aš nekaltinu jų neprotų, tiesiog jie nežino to. Jeigu tu nežinai, tai nereiškia, kad tu durnas, bet noriu, kad žinotų. Tai nuo daugelio, kurie kalba vertybė, Lietuvos kariuomenė, Ukraina, čia mūsų vertybė, kitaip mūsų užpuls, čia mūsų vertybė. Mesgi kalbėjom dėl galimybės užpulti. Beje, aš dabar klausiau, jo kai kurie save vadinamis ekspertai irgi aiškiai sakė, baikit, sako, ką rusai čia pametė, kad kovot su aljansu. Taip, kad šitie dalykai taip, ir taip toliau, kad viskas vertybė. Tai aš pradėjau domėtis, pradėjau skambinti tiem savo draugam. Jie jau, tie tai visi atsargoj, bet tai ten kariuomenių vadai, kaip ir aš puikiai žinau, apie ką, kas darosi pas mūsų Seime ir vyriausybei, nu nepykit. Nu ašgi tos kariuomenės ir valstybės pradininkas nuo pradžių. Rupšys buvo tas kariuomenės vadas, kuris šiandien buvo leitenantas vienas iš pirmųjų. Tai jūs supraskit, kad šiandien ir vyriausybė, ir Seime, ir Urmė, ir Kamė, ir kur yra masė mano draugų, kurie mane vertina skirtingai nuo tų, kurie nevertina, nes yra ir tokių.
Nu ir mes pasidalinam, tai ašgi daug žinau, kas darosi Lietuvoje užkulisi. Lygiai taip pat mano draugai, olandai, amerikiečiai, britai, jie žino, kas pas juos užkulisi. Nes jie irgi turi tų draugų. Ir aš pradėjau domėtis, sako, Valdai, nu žinai, kad eina tokios kalbos. Derybos dar ne, bet eina. Ir aš kada užduodu klausimą, sako, aš žinau, nes aš žinau, kad man sako, o sako, kas sako, nu mano, aš pavardžių neįvardinau ir neįvardinsiu, kad nepakešinėt jų. Sako, palaukit, sako, aš tą sakau todėl, kad yra informacija, tai jiegi visi atsargoj, nu taip, jie yra su, nu tai ką čia mes su pensininkais kalbėsim, sako, palaukit, nu gerai, sako, kodėl, per nacionalinį transliuotoją kalbą. Tai, nu tai čia kas kalba, nu tie švedas, čia atsargos pulkiai, bet kada mes viską tą sudėdame visumą, tai gaunasi, aš žinau. Ir kas baisiausia, kad aš žinau, kuom baigsis mums. Jau 30 metų praėjo nepriklausomybės, kaip ir laikas pakariauta, ne? Tai vat aš taip negalvoju. Ir aš žinau, kad jeigu man bus patikėta ir aš sėdėsiu toj vietoj, kur priima sprendimus, su pilna atsakomybė, niekada neinicijuosiu mūsų pasitraukimo iš NATO ir Europos Sąjungos. Tie, kurie taip galvoja, tai nesvaikyt, nebus to niekada. Todėl, kad aš skaitau, kad mes turim Dievo dovaną, kad mes tam. Kitas klausimas, kaip elgtis ten viduje, mes kalbėjom, ne? Tai yra kitas klausimas. Mes niekada iš ten nesitrauksim, bent jau, jeigu nuo mane. Bet kad mes neįsivelsim į karą, į koalicijas, į ten dar kažkart, į Izraelį karių nepasiūsim, į Taivaną nepasiūsim. Buvo, girdėjotgi vienas politikas pasakė, jeigu kils problemų, mes turim į Taivaną karius pasiūs. Kur dar, gal iš Šiaurės ašigalį pasiūskim. Ir Ukraina karių nesiūsim. Aš jums garantuoju, atsakau generoliškų savo žodžių, kaip sakiau, kurį galiu dalinti ir į dešinę, ir į kairę, kol nepažeisiu. Tai kol kas nepažeidžiu per tiek metų. Tai va, nu, aš atsiprašau emocingai, bet aš dar kartą sakau, aš gal bent jau tikiu, kad yra geriau žmogus, kuris neslėpė savo emocijų. Aš moku pakalbėti labai formaliai. Kada buvau Lietuvos kariuomenės vadu, tai patikėkit, aš su emocijom už NATO stalo nekalbėjau. Aš žinau, kur galima pakalbėti ir kur privalu kalbėti. Bet jeigu aš noriu būti tautos atstovu, nes kiti taigi skirtumas, kiti nori būti valstybės vadovais, o aš noriu būti tautos atstovu, kaip ketvirtas straipsnis sako. Aš noriu, kad tauta galų galia įgalinta pačią tautą. Kodėl mes bijom tos tautos? Žiūrėkit, Šveicarijoje vėl kalbam. Tenki referendumai. Priimė referendumų. Mečečių Šveicarijoje naujų nebus. Senu, viskas, taškas. Ten prūda noriškas. Apklausa miestelio. Kodėl mes tų žmonių bijom? Kodėl pas mus 300 tūkstančių balsų, kad tai anksčiau bent galima buvo kalbėti, kad apie 10% kalbų. Tai šiandien kiek Lietuvoje gyventojų? 2 milijonai, duok dievę. Ir tai ne faktas. Tai galbūt padarykim kokio 80 tūkstančių. Aš žinau, čia ekspertai turi paskaityti, paskaičiuoti kiek, bet turi būti prieinama riba, kad jeigu atsiranda žmonės, taip jinai neturi būti, o taip pat, nes kad... Reiškia, atsiprašau, reiškia, užpakalį šluostyti stoletinių popierio laikraščių, referendumą reikia. To nereikia, reiškia. Bet klausimai, pavyzdžiui, ar siūsti į Ukrainą, ar dalyvauti konflikte, tai čia ką, mažai svarbus klausimai, ir ką, neturėtų tauta pasakyti savo žodžio, o šiandienai neturi tos galimybės. Todėl, kad arba rinkimų, pažiūrėkit, reiškia, pažiūrėjau, kad pinigų neturėsiu. Kodėl? Nes netgi verslas, kuris norėtų paremti, negali. O kad Šimonytė kokią lemą įsidės, žinau, pas mus, pažiūrėkit, įstatymas koks, įdomus, įstatymas rinkimų, sako, partija neribotai gali remti savo kandidatą, viskas gerai, o nepriklausomo kandidato, tokio kaip aš, nepriklausau jokiai partijai, kaip aš sakau, dar kartą, brangiai, stokim į partiją kartu su Vyčiu, nes tai yra tikra patriotė ir remia mane. Nu, atsiprašau, čia ne reklama, tiesiog, nu, pasinaudojau progą, reiškia, bet tas, ta prasme, reiškia, esu nepriklausomas ir dabar, o daleiskim, Alekso televizija yra įmonėgi kažkokie, tai aš taip supratau, yra kažkiek tai pinigai, daleiskim. Ir daleiskim, Aleksui patiko tas Tutkus, sako, noriu paremti Tutku. Negalima. Ten koks nors buvę mano kolegos verslininkai, su kuriais dirbau. Wow, sako, Valdas buvo geras direktorius, davai paremkim. Negalima. Gali ten kažkiek tai eurų pervesti. Ir kodėl taip yra? O partija gali paremti. Ir kodėl, pavyzdžiui, konservatoriai gali savo leistriškį paremti, o aš atsiminu Vilniaus miesto rinkimus. Tai buvo ten verslo, kurie siūlė man, aš pasakiau, kad ne. Aš geriau sakau, nebūsiu meru, negu būsiu skolingas. Nes, nu, nesvaikim, jeigu verslas tau davė milijoną rinkimam, tai ką, jie altruistai?
Tiesiog Tutkaus fizionomija patiko ir nutarė, reiškia, į tanto karinio komiteto pirmininkų, kada siūlė būtų. Tai buvo kiti, ten ne pinigai žaidė, ten žaidė būtent požiūrėjai, vertybės ir taip toliau. O čia viskas paprasta, duodu Aleksui milijoną ir sakau, reiškia, tapsi meru, atidirbsi 10. Ant to susitarimas. Ir toks verslas atidarės belsis merė arba prezidentė, galima užeit? Ne! Spirs kojas, iki valdyk, o čia greitai ir čia du parašai, viskas, nu gerai. Aukštas, gražus, tvarko ir iškia, nu, gal žemas ir storas, bet tai aš taip nenoriu, iškia. Aš noriu būti, nu, nepykit, aš, kaip sako, prie lovio veržyti. Tai aš sėdėjau prie to lovio 8 metus. Pradžioju prie mažesnio lovio kaip sausumos pajėgų vadas, paskui prie labai didelio milijardinio lovio kaip kariuomenės vadas. Nu, gi nenusrėbiau nieko. Nu, tai jūs pagal tą galvokit, srėbė žmogus ar nesrėbė, nes minėjau tą žodis. Nu, tai vat visas tas, reiškia, skatino, bet taškas buvo galimas karas. Nes nereikės tada, šiaip užduočių, tai čia dabar galėčiau dar porą valandų aiškint, kokios ir kaip planuojama spės, nes kaip karininkas aš visada viską planuoju. Mano įkalta nuo 17 metų, įvertink situaciją, suplanuok, sugalvok 3-4 sumanimus, apsitark su kolegom ir priimk vieną sprendimą ir tą sprendimą vykdyti. Jeigu pamatai, kad nevyksta, kas prasideda? Sprendimo tikslinimas arba naujas planavimas. Taip pas mano krauji yra. Taip, nu, taip, dar vienas klausimas, Valdai. Jeigu pafantazuotume, jeigu, sakykime, jūs išrenka prezidentų. Nu, tai, aš taip labai tikiuosi. Jo, tai žvelgiant į ateitį, kaip kokį palikimą norėtumėt palikti po? O, čia gana paprasta. Nu, pirmas dalykas, norėčiau palikti tą, dėl ko ten einu. Nu, pirmas dalykas, jeigu mane vis dėlto pasirinktų žmonės ir patikėtų, aš tikrai labai prašyčiau žmonių paremti tą pačią partiją kartu su Vyčiu ir koaliciją, kuri bursis apie mane rinkimų eigoj kodėl. Nes mažiausiai noriu karo. Aš moku kariaut, patikėkit. Ir žinau, kaip, netgi esant karui su Seimu, kaip viską padėti į vietas. Ir laimėti. Žinau, bet tai yra durniausias kelias. Prezidentas einantis kariausių vyriausybės Seimų turbūt tai labai reikalingas, reiškia, tai jo, bet nu, jisai gali laimėti, ir, bet esmė ne tame, ji ne kariautaini, o viena minčia. Todėl aš taip ir žiūriu į tą visą rinkimų procesą, kad reiškia, yra prezidentas, šiuo atveju aš tikiu, kad žmonės daugumą man turėtų patikėti, nes aš kalbu iš dušio su emocijom, o ne kaip robotas. Ir praeitis man rodo, kad aš ir padariau visada, ką žadėjau. Bet aš tada tikrai kviesiu žmonės palaikyti ir visą mūsų komandą, partiją, kartu su Vyčiu, kodėl ir kviečiu visus to, kad mes turėtumėm daugumą Seime. Kad nereikėtų su Seimu kariaut. Tai tą irgi žmonės turbūt, ir jeigu jie, pavyzdžiui, pasirinks mane, aš net nebejoju, kad šita partija turės daugumą. Nes čia yra surišta. Ir nes nėra mano vertybių, yra mano ir partijos ir šitos koalicijos vertybės. Tai pradėkime nuo to. O ką aš noriu palikti, aš pasakysiu. Aš galėčiau daug pripasakot pasakoju apie gerovės vertybę, apie tai, kaip sąrašui reiškia, gyventi geriau, kuris prisideda, tai šito nebus. Aš norėčiau, pirmas dalykas, kad visi žinotų, kad Lietuva ateity gyvens saugiai. Ir kad mūsų žemėj mūšio lauko nebus. Ne tik tai kol aš. O kada aš pasitrauksiu irgi, nes nu, nėra nepakeičiamų. Sako, yra tik tai nepakeisti. O tai ta prasme, kad ateis laikas, reiškia, kiek kadencijų bus, tai vėl ne man spręst, bet kokiu atveju nei viena daugiau negu priklauso. Tai yra viena reikšmė. Tai pirmas dalykas, mes per tą laiką turim sudaryti tokias sąlygas ir tokius santykius su kaimynais. Aš nekartą sakiau, kad su kaimynais mes negalim pasirinkti kaimynų. Tu gali nemėgti kaimynų. Žiūrėkit, mesgi visi gyvenam čia. Kažkas daugiabūti, kažkas name. O kas nors nori su kaimynais turėti konfliktą pastovų? Nu, aš tai ne. Pavyzdžiui, pas mus mes kaimyno dieną, mes susėdam, mes ten anksčiau, kada gerdavau, tai 100 gramų padarydavau. Dabar aš jau, nu, niekam nepaslaptysiu. Jau, aš neskaičiuoju, jau 6 metai nevartoju ir neplanuoju. Va, bet nesvarbu. Tai santykiai su kaimynais yra labai svarbu. O tai... jeigu kaimynai atsipžau gėjai, nu ir ką darysi? Tai santykiai su jais geri turi būti. Geri? Teisingai. Aš į kur lenkiu, aš taip galbūt neteisingas šitas, bet ta prasme, jeigu pas mus kaimynas yra agresyvokas arba dar kažką, arba kitaip tvarkosi savo name, tai nereiškia, kad aš su juo turiu, nesutinku su juo
gyvenimo būdų, aš kodėl būtent tą paėmėm. Dėl to mes kalbėjom, tai yra absoliučiai normalūs žmonės ir turi visas teisės. Bet jie yra kitokie negu mes. Bet dar, tai nereiškia, kad tu neturi su jais gyventi. Aš sutinku. O tai dar klausimas dėl, pavyzdžiui, mokytojų streiko, kuris vyksta dabar. Kokią žinutę, jeigu jūs būtumėt prezidentas šiuo metu, kokią žinutę mokytojams jūs išsiūstumėt ir pasakytumėt? Aš galbūt tai pasakysiu šitoj vietoj. Nu, ta prasme, apie tai, kad aš juos palaikau, tai pasakytai nepasakyti nieko. Esmė yra tame, kadangi, pavyzdžiui, visai neseniai, aš paskui dar dabaigsiu, reiškia, su pirmu klausimu, nes pasakiau tik tai pusę. Nu, nesvarbu, reiškia, ten dar vieno, gal vis dėlto dabaigsiu, reiškia. Ir aš paliksiu tokią Lietuvą, kad niekam daugiau nesinorės vokti. Aš turiu minį klanus. Tai vat klanų neliks ir aš žinau kaip. Tai kitaip sakant, nu čia jau kitas klausimas. Mhm. Nu tai jie dabar dar labiau apie mane susibūs. Tai grįžkim prie mokytojų. Žiūrėkit, mes visai neseniai, mano klasės draugai, mes buvom susirinkę pas mane namuose. Nu, nes aš vienas gyvenu, ten yra vietos, reikia, ten suneštinė tokie balių. Staiga pastebėjom, kad jau 40 metų, kaip mes baigėm mokyklą. Jau 45, jeigu neklystu. Nuo 88, nu jo, 45 metai. Viena mūsų mokytoja, o Tarvidinė buvo pas mus, nes kiti mokytojai jau nelabai. Ir mes patys, mes labai nuoširdžiai kalbėjom, visi jau mes tokio amžiaus gyvenimo didesnė dalis nugyventa. Ir mes staiga pamatėm, kad mokytojai tai tie žmonės, apie kurių mes šiandien šilčiausiai atsiliepiam, kurie mano asmeniniam gyvenime sužaidė kertinės rolės. Ir griežti, ir netokį griežti. Vienas buvo, neminėsiu, atsiprašau už negražą, toks pizdukas. Reiškia, bet kame esmė? Tame, kad jis vis tokį savą bičią vaizdavo. Nu, toks savas bičias. Tai mums tada patiko. Dabar nelabai. Nes mokytojas, nu, ne, gerai, grįžkim prie partizanų, sekundį. Aš suprantu, kad darau, bet taip per vieną žodį, tai aš dabar galiu apie balonės tą visą sistemą mokymo, bet ne tame esmė. Grįžkim. Tai prūsų sistema, ne? Prašau. Ne prūsų sistema mokymo. Ne prūsų. Apie mokymo sistemą čia galėsim porą žodžių pasakyti, nes turiu tą mazimą. Bet grįžkim galų galę prie mūsų partizanų. Tai vadai, kas išsivedė žmonės mokytojai? Tai yra, žiūrėkit, mokytojas, pas mus, vat, kas man nepatinka mūsų valdančiojo daugumoj, vat, jų visus reikalavimus, kurie yra labai pagrįsti, suvedė į pinigus. Ir tada, lygiai kaip, vat, kada Rupšį užpulinėja, reiškia, jisai ką parašė? Nuomoja iš sūnaus už valdiškus pinigus. Šiandien vietoj to, kad parašyti, kad jo sūnus prarado apie 25 tūkstančius, todėl, kad tėvai leido. Čia tas pats, suvedė mokytojai, reikalaujo pinigų. Ir tada visuomenė, amžiais tu, o mokytojai reikalauja normalių sąlygų, normalių klasių, kad būtų peržiūrėtos sistemos, tu, taip sakant, modernizacijų. Mesgi, Aleksai, pas tave kalbėjom, kas man paaiškins, kodėl valstybė turi finansuoti privačias mokyklas. Aš nesuprantu to. Reiškia, tada ir pinigų padaugės ir taip toliau. Kitaip sakant, į mokytojus aš žiūriu ypatingai šiandien, kada praėjo daug metų, kada pas buvau mokinys. Kaip į tą elitą, vat jie turi būti elitas. Ir tam, kad jie būtų elitas, tai pradėkime nuo to, kad jie turi tikrai gauti oro atlyginimą ir valstybė tam turi pinigų. Yra tų kelių, bet nu, neturim to laiko daug kalbėti. Reiškia. Galų galę aš ir nesu ekonomistas. Ir vado bet kokio, reiškia, lyderio yra jėga ne tame, kad jis viską išmano. Ašgi pas tave laidoje pasakiau, nedaug, apsaugok Dievę Vilnių nuo mero, kuris viską visose srityse žino. Esmė yra tame, kad turi būti specialistai ant kiekvienos srities ir turi kalbėti. Taip, kad pinigų tu užtenka. Antras dalykas, mokytojo prestižas, tai yra mokytojo teisės. Atleiskit, kada mokinys sumušo mokytoją ir dar ieško kalto mokytojo, nu, truputį ne taip kažkas tai. Pokalbiai su tėvais ir ta bendra kultūra, kitas klausimas. Trečias dalykas, reiškia, būtent klasių buvimas ir pati mokymų sistema. Čia vėl, galų galia, kur pedagoginis universitetas gi buvo. O, atsimeni, pasakojau, kada Italijoje mes žygiavom, kada mokiausi koledžiai Romoj ir mano sūnus lankė italų mokyklą. Ir kada jisai gulėdamas irdamas, sakė, jūs turite mane vesti į mokyklą, jūs turite. O paskui, kada gatvėje pamatė savo mokytą, ištruko iš rankų ir šokinėdamas strimgalviais maestro, kaip beždžianiukas apsikabino, va, mokytojas,
Nereikia jokių reformų. Va, mokytojas. Tai aš neklausiu, bet matyt, kad būtų toks mokytojas, jisai turi mylėti savo profesiją, kaip aš, karininkas, aš myliu savo profesiją. Ir visada mylėjau. Tai jisai turi mokėti savo profesiją. Mokytojas turi būti ne bet kas, kaip šiandien. Ne, šiandien bet kas gali būti. Tai turi būti atranka, psichologinė. O tam, kad visi norėtų, tai atsiprašau, padarykit oro atlyginimą. Žinau, iš kur paimt, bet dabar ne apie tai kalba. Padarykit orų darbą ir galų gale apginkit mokytoją. Vat kartai žinot, kaip yra, vat, pavyzdžiui, nu, pasakokit Amerikoje, da konfliktėlės buvo, reiškia, ten net nesiaiškino, sako, abu kalti. Tai šitoj vietoj mano požiūriu, kad jeigu konfliktas tarp mokinio ir mokytojo, tai apginti reikia mokytojo. Aš suprantu, kad mokinys galbūt, aišku, reikia aiškintis, nereikia skubėti, bet pirmas žingsnis, apgink mokytoją, paskui aiškinkis, jeigu mokytas neteisus, nubausk. Kodėl, pavyzdžiui, kariuomenė yra labai įdomus dalykas ir aš jau visada naudojausi. Aiškia, tu neturi teisės kritikuot savo pavaldinio prie jo pavaldinių. Įsigilinkite tą mintį giliai. Nes jeigu aš esu daleiskim kariuomenės vadas ir matau, kad kokiam nors batalione yra betvarkė ir aš noriu tam bataliono vadui nuimt, vienu žodžiu, išaiškinti, kad jis neteisus, tai aš jį atsivedu į kabinetą ir ten jau viską. Bet prie jo pavaldinių aš jį tik pagirsiu. Tam, kad pavaldiniai žino, tai yra autoritetas. Ir privalo žiūrėti, tai vat mokytas turi būti toks. Ir kada prasideda, o pas mus kada žiūri, moksleivis mokytojui davė, ten mokytojas tenais šitai, ir pas mus moksleivis teisus, moksleivio teisės su telefonu. O aš papasakosiu, reiškia, viena mano bičiulė, labai artima, reiškia, irgi sakė, sako, vat sako, buvo pas ją toks incidentas, jinai aukštojo mokykloje, reiškia, ir jinai pamatė, kad studentas įsidėjęs telefoną, reiškia, per egzaminą kažką ten šitą. Ir jinai bandė kištelt ranką. Ta, šią skandalą sukėlė skundus, parašė, priekabiauja. Nu, ne, jinai simpatiška, bet jau, nu, ir amžius tėtas, ir atsiprašau, lygis truputį tėtas, mokslo daktarė rehabilituota ten. Nu, ačiū Dievui, tuo ten normaliai išsiaiškina. Nu, jinai parašė du ir taip toliau, reiškia, ir tada, bet kom baigėsi įdomiai. Surinko komisiją egzaminui, tai jis ir prie komisijos telefoną. Nu, tai išmetė finalę, bet tai kiek reikėjo, tai jeigu pas mus, nu, atsiprašau, tai turėkim pagarbą mokytojui, demonstruokim mes mokytojui, jeigu kažką tai daro ne taip, tai galbūt ne laikraščiuose aptarinėkim ir ne televizijos laidose, o jeigu reikia, teismo saliai. Bet kitaip sakant, auginkim tą autoritetą pavaliai, pasakokim tiem patiem mokiniam, namuose, tėveliai, tegul papasakoju. Aš, pavyzdžiui, savo anukam apie mokytojus daug pasakoju, bet šilumą pasakoju. Ir jeigu koks ten mokytojas kartais būdavo, mokytojas ir ausį užsukdavo. Nesakau, kad tai gerai, bet aš to anukam nepasakoju. Aš pasakoju, kaip mokė, kaip dėstytų. Taip, kad, sakysim, mokytojų problemą, kaip ir didžiąją daugumą Lietuvos problemų, reikia spręsti kompleksiškai per dieną, metus, taip toliau. Neišsispręsti, todėl šiandien pirmas dalykas, ką reikia padaryti, suras pinigus. Suras pinigus. Ir tik to ir užtekto, ne? Galų gali. Ne, tai čia, jeigu tik tai taip nueisim, tai rytoj vėl sveikas bus. Bet turi būti sukurta normali sistema, ją kurti reikia kartu su tėvais, kartu su mokytais, kaip, pavyzdžiui, ta programa pas mus dabar atsirado kažkokia, tai nieks nežino, kas kūrė, kai, aš dabar nenoriu apie ją kalbėti, apie tą ypatingai dalį, irgi visai nenoriu kalbėti, bet tai palaukit, nu taigi, jeigu tu kažką tai įvedinėjai, tai tėvų komitetas, mokytojų profsąjunga, moksleivių gal atleiskit, gal mažiau reikia klausti. Nu, čia aš nenoriu pažeisti iki jaunimo, tau to jis sakys, senas krenas. Ne, aš myliu moksleivius. Bet galima kažkiek tai paklausti. Bet esmė tame, nes, pavyzdžiui, aš subrendau, kad patys geriausi mokytojai buvo, kurie buvo griežčiausi po daugelio metų. Ir šiandien aš dėkingas. O tą patį Tarvinį man savo laiku padovanojo tą romaną Gone with the Wind. Iš vėjo nublokštį anglų kalbą ir aš prižadėjau, kad perskaičiu. Tai, bet buvo toks, paskui paklausė po kažkiek. Tai tutko dovanojo ar perskaitėjai. Ir tada dar buvo, bet vienas, kada po daugelio metų aš vieną kartą, dabar, kada sėdėjom, sakau, tamsta mokytoja,
perskaičiau. Aš šaunolis. Tai kitaip sakant, moksleivių reikia, be abejo, nesakau, kad visai neklausti, ignoruoti. Su moksleivius reikia kalbėti, bet vat aš šiandien, pavyzdžiui, kada stebėjau moksleivių atstovus, tai man tai pasirodė, kad tie atstovai, na, šiek tiek įtakoti. Reiškia. Tai daug gal ir ne taip, bet taip, bet moksleiviai neturi būti sprendėjai. Jie dar, kaip sakiau apie savo sūnų, mano sūnus šiandien mane moko, kada jam 36. Ir aš klausau jo. Bet kada jam buvo 17, o man 40, nu, gal, sakykim taip, patirtis mano ir žinios. Kitaip sakant, tėvai, mokytojai, galbūt visuomenės atstovai kažkokie, tai gal kažkaip tie. Ir mes turim sukurt va, tą algoritmą, aš dabar ne apie sistemą kalbu, o mes turim sukurt tą va, tokį algoritmą, kaip patys patikėtumėm, kaip padaryt, kad mokytojas taptų mokytojas. Nes įsiklausykit, pas mus pedagogas. Pažiūrėkite į žodyną, kas tas pedagogas? Nu, ką rašo, pažiūrėkite. Pedagogas yra vergas, kuris vesdavo turtuolių, jeigu taip pažiūrėt, reiškia, yra vergas, jeigu aš neklystu, kuris mokydavo turtuolių vaikus. A ne? Vergas. Tai, nu, aš ten, o mokytojas, elitas, yra pusdėvis. Tai vat padarykim tokius mokytojus, tokius gydytojus. Ir tą galim padaryti, jeigu darysim. Jeigu grįžkim prie tos gerovės valstybės sekundį, viskas būtų tvarkoj, kad jos nėra. Jeigu aš matyčiau, kur yra tie daigai, kad dabar dar nėra, bet va čia. Grįžkim prie visuotinio mokymo mokesčių ir nekilnojamo turto sekundį. Aleksai, ar jūs bent įsivaizduoji, reiškia, kiek reikės užmokėti va, šitą studiją mokesčių. Dabargi aš pažiūrėjau nuo 0,5 iki 4%. Iki 4%. Tai Aleksas sumokės. O ką darys su pensininkė, kuri turi būtą senamestį, didžioji gatvė, pavyzdžiui. Taigi, sugalvokit man, perkraut ant paveldėtojų. Klausykit, nu, brėdas, nu, jeigu jūs norit išjot pensininkus nusipelnusių žmonės arba mažiau gaunančių prestižinių būtų, ir tokiu būdu norės, tai čia yra išvarimo žmonių iš savo namų. Nes atvirai kalbant, aš pažiūrėjau savo namą, pasiskaičiavau, supratau, kad dabar nuo savivaldybės priklausyt kiek ir galvoju, pardavinėt reikia. Na, aš rimtai taip galvoju, bet paskui apie kitką galvoju, kad jeigu visi masiškai pardavinėt, tai dabar aš pažiūrėjau, na, aš namą ir parduočiau, man jis šiek tiek per didelis. Bet aš šiandien noriu parduoti už tą sumą, už kurią aš noriu. O negalvojat, kad ateis, aš apie save dar daug pasakau, kadangi aš žinau, kaip jaučiuosi. Bet tai jūs, matomai, taip pat jaučiatės. Tai dabar, jeigu jūs pardavinėjat, tai jūs už tiek, kiek norit. O jums netrodo, kad jeigu visuotinė tai padarys, tai pardavinėsit būtinai už tiek, kiek duos skirtumas. Mm-hmm. Nu tai pažiūrėkim, tai grįžkim prie tos gerovės valstybės ir apie mokytojus, apie kitą. Tai va dar šitą temą, kol šnekam, prieš porą dienų iš policija paleido straipsnį, kad buvo 750 pranešimų gauta į mokyklas, darželius, universitetus, kad bomba padėta ir alia rusų kalba. Kokios mintis? Nu, normalios mintis, ta prasme, negeros mintis, ir tokie dalykai vyksta visam pasaulyje. Dabar, jeigu žiūrėsim ir lyginsim, tai labai panašiai vyko Ukrainoj prieš karą, bet dabar nenoriu lyginti, nes visa kita, bet pradėkim nuo to, reiškia, vėlgi neužmirškim, Hamazas paskelbė pasaulinį džihadą. Tai yra, pasakėt, medžiaus žydus visam pasaulyje, tai mes, nu, mes truputį atitrūkom nuo tos temos, bet praktiškai pasakėm viską kartu, ką norėjom pasakyti. Viskas tas irgi momentas yra, ir įtampos kelimas yra irgi dogma. Čia yra galų gale dalis kelio į tai, kad mes turim su kažkuo tai kažkur tai važiuoti kariauti. Dabar tokie dalykai yra visam pasaulyje. Klausimas, kaip suveikėm? Tai manyčiau, nu, nenoriu tuščiai kritikuoti dėl kritikos, bet mano manimo reakcija, ko gero, nebuvo pakankamai. Tai prademonstravo, pavyzdžiui, aš stebėjau, kas vyksta nemenšiniai, tai prademonstravo nepakankamai gerą pasiruošimą tiek administracijų, tiek savivaldos, tiek mokyklų. Dabar, kada kaltina, kad aro pajėgų ir išminuotų neužtenka, tai čia galbūt šiek tiek perdėtas, nes nu, sutikim, kad policija negali turėti pastoviam pareikti
tiek iš minuotojų, kad užtektų visos Lietuvos minuotojams. Nu, tai, nu, kitaip sakant, yra kaip yra, bet yra sistema, kaip reikia dirbti. Tai yra, kaip reikia evokacija, kaip turi vykti patikra ir tie tikrieji iš minuotojai važiuoja ten, kur reikia. Ir laukia tiek, kiek reikia, dėja, reiškia. Bet vėlgi, daug kitaip, yra visa sistema. Puikiai įsivaizduoju, kaip tai, o šita sistema, mano manimu, nesuveikia pakankamai gerai. Nesuveikia kieno atžvilgio? Visuomenės. Aš turiu minėti, atėjo ir tos valstybinės sistemos pakankamai gero atoveiksmio nemačiau. Nors negalim pasakyti, šitoje vietoje aš taip vienašališkai tikrai valdančiųjų, aš jų nemyliu, bet tuščiai kaltinti nenorėčiau. Antras dalykas, ką aš jau vieną kartą minėjau, mes turim irgi duoti, na, sakysim, forų valdžiai, todėl kad yra toks naratyvas, kad teroristas visada žaidžia šachmatų partija baltais. Kitaip sakant, pirmą žingsnį visą daro teroristas. Ir jį nuspėt yra pakankamai problematiška, o būt pasiruošus viskam, nu nežinau, irgi. Kitaip sakant, bet esmė yra netgi netame, bet esmė, kad turi būti algoritmas reakcijos. Kitaip sakant, įvyko, atsiprašau, pas premjerę po valandos turėjo sėdėti visą pas premjerę. Ne pas Bilotaitį. Bet nu gerai, tiek to pas Bilotaitį, bet turėjo visi sėdėti po valandos. Čia pat greitai turėjo gimti planas reakcijos, o dar po pusės valandos. Bent jau pradinis, reiškia, nes yra tas vadinamas paralelinis ir nuoseklus darbo metodas. Tai yra paralelinis, kada tu darai daug iš karto, o nuoseklus, kada šita, tai jau tokiuose atvejuose nėra, kada nuosekliai dirbti. Antras momentas. Grįžkim prie evakuacijos, kaip, reiškia, mūsų piliečių iš Izraelio. Jo, irgi mačiau Spartaną, ne? Operacija. Spartan, tai 30... O iki Spartano kas tu užsintė? Žemelis savo lėktuvą. Ir paskui ten su pinigais taip toliau. Bet esmė, kada nusintė? Tai atsiprašau, įvyko tas atvejas. Ašgi... Kada nusintė? Ne, tai Žemelis nusintė savo lėktuvą kompaniją privatų. Jisai pirmas nusintė, o paskui jau valstybė pasijūgė. Bet aš atsiminu tą momentą, kada Trajanovas nukryto Lietuvoj. Nu, atsiminam visi, kada ruso lėktuvas nukryto Lietuvoj. Aš buvau, neatsiminu, reiškiai, atostogose mano buvo, bet buvau Vilniuje ir su tokiais džinsiukais, maikutė, ir su šeima buvom senamiesti. Man paskambino, nežiūrint tą, kad taip įvyko, nukryto rusų lėktuvas. Po 15 minučių aš buvau štabe. Be uniformos, bet štabe. Tam momentui, kad atėjau, jau sėdėjo štabe gynybo štabo viršininkas, jau, buvo kopo atstovas, mano štabo padėjęs kurojantis kopą, kadangi kopas Kaune, ir mes jau kalbėjom. Ir mes greitai mes pradėjom reakciją reakcija po maždaug 5 minučių po to, kada įvyko. Kada pas mus susirinko? Kada? Po poros parų, jeigu aš neklystu, reiškia. Dar dabar nežinau tiksliai, bet kitaip sakant... Nes rimtai nieks nežiūrėjo. Nebe. Greičiausiai, arba rimtai nežiūrėjo, arba tiesiog nepagalvojo, kai dabar aiškėjo, reiškia, su ambasada negalės. Kitaip, aš vėl tą sakau ne todėl, kad blogai ar kažkaip tai buvo suveikta. Viskam gali ras pateisinimą ir viską gali pateisinti. Ir negali pasakyti, kas svarbiausia iš to, negali pasakyti, kad nesuveikta. Nes žmonės vis dėlto ir evakuoti ir už tai labai didelis ačiū mūsų vadovybėj. Bet pamokas iš to reikia išnešti. Ir, pavyzdžiui, algoritmai turi būti sudėlioti, ką ir kaip darai. Ir svarbiausias, kas būtent tokiose kritinėse situacijose, turi būti tas vadinamas nelauktas scenarius. Kitaip sakant, esmėgi tame, kad tuo metu, kada kažkas tai vyksta, kada tu nežinai kas, tai turi vietoj sėdė žmonės, kurie įgalioti priims sprendimų čia ir dabar. Nu, mano, kaip sakiau, aš taip. Visada kolektyvė, bet jeigu reikia, aš čia ir dabar priimu sprendimą ir prisimu atsakomybę. Tai vat esmė, kad pirmas dalykas, sprendimų priėmėjimai turi sėdėti čia vietoj, informacijos srautas turi būti čia ir dabar padarytas vietoj, ir sprendimai turi būti vykdomi greitai. Tai vat tai yra pagrindas. Tai vat šito pasigėdau. O buvo mintis, kad tai gali būti tikras pranešimas? Nu, vat, jum. Du, aš kaip pasakysiu. Nes aš kai išgirdau, aišku, pas mane tai... Realiai nebuvo tokios minties, todėl kad masiškumas ir taip toliau, bet aha. Kas yra labai svarbu šitoje vietoje, kad mes turim žinot, kad pajėgos turi veikti visada. Pajėgos taip galvot neturi teisės. Pajėgos visada vyksta į tikrą.
Ir ačiū Dievui, jeigu neįvyksta. Ir todėl aš, pavyzdžiui, na, atsimenu vienas mūsų, reiškia, šaumenas, tokį šau padarė ten per vestuvės, ten, tipo, padarė, nu, nelabai maloniai, reiškia, bet padarė, tipo, pranešė, kad užminuotas pastatas ir, ir tipo, prikola. Tipo, prikolas. Nu, gerai, jeigu tai... Vestuvė? Nu, taip. Nu, jūsų? Prašau. Jūsų vestuvė? Ne, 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 per mano, tai čia, čia kažkokas, tai taigi visi laikraščiai rašė, paskui vežė ten baudą centais, reiškia, ten, oi, ten komedija. Bet esmė tame, kad jeigu tu esi, nu, inteligentiškas žmogus, jeigu tu esi mąstantis žmogus, atau tų žmonių negaila? Tu, vat, kurie lekia, kurie meta naktį, lekia, galų galia, kad jeigu ten yra vestuvės, tai ten kažkoks viešbutis, kad tos visus reikia evakuot, kad žmonės savo gyvenim, nu, prikolas geras, ne? Kaip, nu, prikolas tai geras, sako, tai kažkas juokia. Ateik, sako, kaimynui prie durų pridergti ir paskambinti ir paprašyti popieriaus. Nu, nu. Tai vat, tai maždaug taip. Tai kitaip sakant, tai yra taip, bet tarnybos turi veikti. Ir aišku, kada eina toks masinis, tai akivaizdu, kad jo nėra ir tas be abejonės atpalaiduoja, ženkliai baisiau, kada paskambina, sako, vat čia ir dabar yra bomba. Tada rimčiau, nes jinai realiai gali būti. O patikėt, kad, atsiprašau, 900 ar 700 mokyklų užminavo vienu metu, tai aš nežinau, koks čia tiklas turi būti. Aišku, aš atvirai kalbant, rimtai nepriėmėjau, kad užminuota. Ir beje, mano ten draugai skambino ir sakau, nusiraminkit, greičiausiai blefas, feikas, bet vėlgi grįžtų, negalima leisti. Žinom tą pryšį apie vilką, vilkas. O paskui vilkas, tikrai, sako, o paskui pasirodo vilkas. Aha. Tai va, tai negalima leisti, ir ypatingai tarnybom niekada negalima leisti atsipalaiduoti. Tame yra mūsų darbo toks, nu, vienas iš trūkumų. Tai va, tai gal taip ir užbaikim. Gal taip ir užbaikim. Valdai, ta prasme, čia aš kaip sakau, Valdas Reidė, Tutkus Reidė, tai pastovi įdomu su jumi šnekėti. Jo, tai, o tai aš visada pasiruošęs. Nu, man įdomu, man atrodo, mūsų žiūrovom irgi įdomu, ten Po pirmo mūsų video vis daugiau žmonių žiūri ir antrą. Wow. Jo, mūsų pirmus video apie 10-20 tūkstančių, mūsų NATO video apie 50 tūkstančių peržiūrė. Žmonės, tai žmonės reiškia, žmonėm irgi įdomu paklausyti jūsų nuomonės apie karą, apie situaciją Lietuvoj. Ir galbūt paskutinę žinutę norėtumėt, ne paskutinę žinutę, bet žinutę išsiųsti, kadangi... Gal kraštinę. Kraštinę, jo, nes kandidatuosit į Lietuvos prezidentus, toj kitais metais jau kandidatuoja. Gal tokia neypatingai ilga, bet jeigu trumpai, tai mano nuoširdus prašymas jum ypatingai jaunimui ateikite balsuot. Yra pasakymas, jeigu tu nesidomi politiką, tai politika ateis į tavo namus. Neleiskit kažkam tai ateit į jūsų namus. Turėčiau pasakyti, kad balsuokit už mane, na, to nepasakysiu. Balsuokit už tą žmogų, kurio jūs asmeniškai pasitikit. Nebalsuokit taip, ot, gražus ar negražus, ar nepatingėkit. Dabar internetas, jūs, pagrindė jaunimas, atsiverskit apie kiekvieną kandidatą. Nu, praanalizuokit, pakratykit jį nuo gimimo ir žinokit, už ką jūs balsuojat. Už kokią partiją, už kokią jėgą, už kokį žmogų. Bet svarbiausia, aš labai kviečiu, ateikit balsuot. Atiduokit savo balsą už tą, kuom pasitikit. Ir tada bus, jūs tapsit tais valdytojais, kurie ir turite būti. Kai šūkis kartu su Vyčiu. Ai, šūkis taip, kartu su Vyčiu. Už Dievą, šeimą, tautą ir tėvynę. Ir kartu su Vyčiu. Kartu su Vyčiu, kartu su Aleksu ir va čia daugiau jums. O, taip, dėkui. Taip, kad enjoy ir ačiū. Dėkui, Aleksai. Ir jums ačiū, kad klausėt.